Ir aš tiesiog valau su užpakalį. Ir man kažkaip nuslydo ranka ir aš ištraukiu. Ir mano visa ranka šūdina yra, tipo, bet nenormaliai daug plaunų, pusę valandos, vis postų, bet vis mirdo, nakui ten. Benai, jei turėtum galimybę auginti plaukus kokią škosiną nešiuotum. Jeigu turėtum galimybę. Lėta vakarą vieną buvo, kad aš su Benu turėjau miegot. Benas kažkodėl, bet triuškiu miegą, aš nesprūdau, kodėl dėlo, bet... aš tiesiog snaužiu ir žiūrėjau, tiesiog taip dar toks garsus, žiūrėkite, vėlksai. Niam. Blet, jau geriau knarktum, nahu, taip aš tikur... Ir man rodos irgi, gal buvom jointą parūkę, nes aš jau buvau biški toksai... Blet, Dovydas įsijautė, mes pasakom, kaip Amsterį rūkom žodinę, Lietuvoje nesakėm, kad mes rūkom. Išeina Benas į tualetą ir man rašo, ką tik susigal, viens vieno prasilenkiau, na. Sakau, pasisveikinai, nelabai nejaukų buvo. Ir tada jis man prašė, visio senį, pisu namo. Ir aš tipo, ir aš jo ką, aš tipo, tipo, nu gerai senį, davai, varygiu su gero. Ir tipo, jis rimtai namo išvarė. Labas vakaras, Nida! Va, galim pradėti bendraut, okei, okay, gražu. Labas vakaras, visus labai malonu čia matyti, taip per gausiai susirinkusius, aš nelabai suprantu, kodėl. Bet labai malonu, tik yra viena problema, mes savo Dovydui pažadėjom, sakom, davai senį atvaryk, išlys ant scenos, nes ganėnai bijantis žmogus tokių dalykų. Sakom, bet blėt, ten senį sekmanį, su aštom žmonių bus maksipo, nes įparink nieko nebus, dabar sėdi bišus pažaliavęs, ten blėt vėmė, taip pat lėtė tiesiog. Pamatys, kiek jūsų čia susirinko, bet labai malonu iš čia matyti, turėsim smagų vakarą, nepaleisim podcasto formato, čia bus realiai labiau podcastas, ne kažkoks įspūdingas šou, mes kalbėsim, turim temų. Turim apie ką pakalbėti, turim kažkokių istorijėlių, dar kažko, tai manau, kad fainai praleisim vakarą. Tai dabar noriu dar pasidėti mažą tyrimą, pablogi tie, kurie reguliariai žiūri Hiparikus. Pablogi tie, kurie atėjot ir iki galo dar nesuprant, kur atėjot. 7% žmonių. Gerai, susidraugiausiu, viskas bus gerai. Tai pirmiausia, noriu pakviesti ant scenos drąsesnį žmogų, tai mano kolega mylimą Beną Lastauską, pasitikite jį. Benas. Na, kaip ir NBA varžybos iš tunelio išeini, tiesiog tai visiems pitakai eina. Nu ir dabar pasitikite mūsų užkadrinį balsą slaptą į ginklą, mūsų mylimą Doviduką. Gerai, plojam, kad nebūtų nejaukų, jis labai jaudinas, jam reikia plojimų, viskas gerai, va. Palaikom, gerai. Prašau, Dovidukai, staisyk. Nu, Benai, pasakyk apie vaikus, ką norėjai pasakyti. Aš vieniams vaikams sakiau, kad pasakytų, kur tėvų papašalai ir ten kitokių dalykų prašiau, tai aš jokavau tenais. Ir jeigu prieis ir sakys, kad dėdė klausė ir stirodys, kad tas ant senas, tai ten bairis buvo. Nes priejo vaikas ir žiūri, Benas sako, aš tai kažkur mačiau. Benas sako, kur? Sako, blė, tu sygel, nacho esi pasiuntęs, man atrodo. Tai va, aš šiaip, jeigu sužalosim tos jūsų vaikus dabar šito turiniu, tai čia jūsų kaltė, ne mūsų, nes jūs puikiai suprantat, kuriuos esu vedatės, tai va, čia tokia... susimąstymai gal. Jo, tas pamąstymai. Tai šiaip smagu labai čia būti, Nida, Sangrita, mūsų antri namai, labai čia smagiai leidžiam laiką, su Benu šią vasarą nemažai čia laiko praleidom. Buvo kažkokių juokingų istorijų, šiaip esam sukūrę ir naujų pažinčių. Turim netgi savo čia privatų vairuotoją, Nidui, įsivaizduojat? Mes suradom. Man rodos, kad tu kalbėjai apie baburiuką. Apie baburiuką, taip. Norim papreisinti, aš nežinau, ar jis čia yra ar nėra, bet turim savo vairuotoją realiai, jauną bičiuką, kuris mums visur vežioja, žiūri, dėl to esam jam dėkingi. Ir mes jam esam idėją praradę baburiukas. Nes aš tiesiog pirmą kartą su juo važiavau, pripisęs vedžiau Nida Bahuriukas taksi, bet įvedžiau Nida Baburiukas taksi. Ir nuo šiol jis yra Baburiukas tiesiog, tai labai norim jam padėkoti, labai malonu. O tau buvo istorija kažkaip, buvo Belmaros Bagdas, buvo su dviračiu kažkaip šūtų privėlės. Jo, buvo su dviračiu, bet šiaip visą Nidą susiplaka į vieną vakarą, tokį Sangritos didelį vakarą. Iš tikrųjų, kiek čia bebūtum, ar mėnesį, ar savaitę, viskas. Pablogai, kad čia esat ilgiau negu savaitę ar kažkiek laiko. Okei. 9 žmonės čia uždirba po 15 štukų į mėnesį kažkur, supratau. Nežinau, tu Dovi turi istoriją, Kinga, tau čia šią vasarą buvo su žuvėdra, su močiute kažkokie. Jo, mes realiai atvarėm ant bangos ir varėm į žuvėdrą. Mes pirkom hatą, nepirkom, nomavom hatą į žuvėdras. Varėm festą, nusipirksim. Jo, tai nomavom hatą. Skelbime buvo, kad žuvėdra, bet mes, kai nuvarėm, ten tikrai ne žuvėdra buvo. Jo, ir nuvarėm į tą hatą ir mes gyvenom, 2 kambarius turėjom, 4 bachuriukai gyvenom. Dar vienam kambarį gyveno tokia močiutė su savo vyru. Kokie, nežinau, gal 6-7 metų kažkur tam tarpe. Ir ta močiutė, kas kokias 2 valandas kotletus kepdavo, bet tikrai žoskais kiekiais tenais, nežinau, visą greit padį kotletų. Ir kvepia vien mėsą, ten nėra nei kažkokių tai prieskonių, nei česnakiuko net nepasisvilinus nieko. Tiesiog mėsos kvapas eina. Tai aš tai galvau, kad mes su Jeffrey Dahmeriu tiesiog gyvenam
Tiesiog mėsą kepas. Ir senelį keičias. Kiekvieną dieną nuoja senukas. Naujas vokiečių turistas. Tau su Bagdu buvo kingi istorija. Pabandyk papasakot, gal žmonėm patiks. Pasipasakom, prasieinam. Jo, mano vienas draugelis pasiskolino dviratį iš kažkokio bičiuko ir tas bičiukas jam sako, žiūrėk, bet man 5 ryto būtinai turi būti dviratis jau gražintas. Čia jis buvo bangosės tasai savaitgį. Sako, mano tėvas kariškis yra jis 5 ryto važiuos. Sako, mano tėvas yra kariškis ir jis 5 ryto jau turi pasigriežtai būti dviratis. Ir draugelis sako, gerai, davai, duok greičiau, man ten reikia nuvažiuoti, taip bus tas dviratis tavo, tai man čia tik trumpam pavažiuoti. Ir jis nuvarė ir kažkur prie parduotuvės, ar kur, ne prie parduotuvės, manau, netoli Žuvėdros irgi bandė prirakinti tą dviratį ir uždėjo spiną, taip, įkišo raktą, pasukt bandė ir raktas tik nulūžo, taip, ir liko spinoj. O čia naktis, čia, 12 ar 1 valanda nakties, žinai. Ir jis tada galvoja, ką daryt, taip, ir tokia buvo tvanki naktis, žinai, nu, kai karšta nuo drėgmės. Ir jisai priejo, ten susirado pincetą pas save, žinai, kosmetiniai, taip, bandė su to pincetu traukti visą, sakė, su šutės, prakautą žliaugę, taip, ten buvo šviečias flashlightu, taip, bando, taip, tą dviratį kažkaip tvarkyti nesigauna, sako, žiūriu, sėdi kažką kebra, nu, pavadino alkašais, taip, sako, sėdi kebra alkašo, taip, ir spreina prie jų, sako, žiūrėkit, gal jūs turit kirvį? Ir jie sakė, tokie akis išsprogdinė visi, tipo, buvo. Antro nakties čiuosi. Naktį tiek prieina, sako, jūs turit kirvį. Ir jie sakė, akis išsprogdinė, jį žiūri, nieko nesako, sako, ne, sako, nepaglokit, man reikia dviračio spinai nukirsti. Dar labiau išsprogdinė, sako, what the fuck, sako, neturim, sako, varyk į gaisrinę, tau ten tikrai padės. Nuvarė į gaisrinę, sakė, visoji, yra tik tais vienos metalo tos žirklės, visoji. Neringai sako, dabar mes tau duosim iš įsivaizduoko, kažkas kažkam avarė. Neištrauksim, tu savo kirpsi spino dviračio, mes neištrauksim iš mašinos gal. Tai nedavė, sakė važiuoti į policiją. Važiavo į policiją. Policija pasakė, kad tas, kurį kieno dviratis, turi atvažiuoti parašyti pareiškimą, bet jį gali duoti tik tais, jeigu blaivas yra. Ir tada Bagdas skambina tam bičiukui, ant garsiakalbio prie policijos, pagal, nereikėjo iškart skambinti, nes turi būti būtinai blaivas. Jeigu ne blaivas, negali rašyti pareiškimą, tai viskas nusikelia tol, kol prablaivės, žinai. Ir jisai skambina, sako, žiūrėjo, kad tu pripisęs, taip pat. Jis sako, ne, varau namoje, taip pat, jau pėšęs, taip pat, negeriau beveik. Taip pat, sako, tai davai atvaryk, parašyk pareiškimą. Parašė pareiškimą policijai. Ir tada su policijos palyda Bagdas varė iki dviračio, kad nukirptų jam tą spiną, taip pat. Tai čia man toks labiau juokinga, kad koks kaimas yra Nida. Man tai juokinga yra, kad realiai Nidai būna du policijos ekipažai ir jeigu jūs kažką norit padaryti, jūs galite paskambinti ir sakyti, prieilai pavogė mašiną ir perolkai dega chatą, taip, arba ten vagystė. Ir tiesiog Nidai nebėra policijos, taip, tiesiog ir tada galite apiplėšti Nidoje. Nidoje labiausiai verta jaučiu Aikos šopą apiplėšti. Ten daugiausiai, ką galima, kur galima rasti kažką. Bet jeigu išpizintum visus gysus ir pasakai turėtum... Ką paginėtumėt Nidoje? Nu, galim pagalvoti, koks būtų jūsų Ocean'o 11-uko nusikaltimas? Ką Nidoje vokščiai? Jo, koks būtų, nežinau, objektas. Sandritas ekstros bačka su visą sistemą pilimo tiesiog išsinešiu. Tai čia tu savo tiesiog daiktų. O kad būtų naudos pelno? Kateri? Visai nieko. Laivus, sakot, laivus reiktų varyti. Blet, aš... Dviračius? Ble, man labai man atrodo, kad tu esi. Gali būti. Čia to, jo verslas yra. Jisai, kai aš spinos istoriją pasakojau, jau duonė. Man galėjo skambinti. Su krapštukų dantų galima. Su krapštukų dantų galima atrakinti. Seni, man banko kartelė duok, aš zik, man susijęs. Ble, man nežinau, ką Nidai pavokčiau, nebent šitos gražuolės širdį. Specialiai išsirinko, kur su bičiu mergas. Du mėnesiai jau vienišas. Specialiai išsirinko, kur su bičiu mergas. Taip, va. Neduriu, bet kur. Gerai, šiaip dar ką norėjau papasakoti, aš buvau irgi dabar aktualios tokios buvo Amsterdame. Ir bašiau, ką iš čia papasakot, supratau, kad aš tom procesu negaliu pasakot nieko, bet buvau vienam įdomiam dalykė, buvau sex show. Pavlogite, esate kažkas buvo Amsterdame sex show? Ble, daugiau negu šio mūsų klausa. Šio vakaro staigmena. Jį parikai į sex show. ir nuėjau tą sex show ir buvo jokinga. Nes buvo, sakė, kažkokių gerų, tipo. Sakė, mes nuėjom, tai buvo Lievas, ten tiesiog atėjai kažkokį striptizo klubą, susimokė 40 eurų, ten visi susėda. Buvo šiaur jokinga matyti, nes priekyje sėdėjo dėdukas, kokie 8 metų indė moterį jauno kažkur nusipirkęs. Ir, nu, atrodo, jis nusipirkęs yra ir jis tiesiog išsižiuojo, žiūrėjo, negalėjau patikėti. Bet realiai, kas vyko, tai tiesiog pirmas dalykas, kas buvo, tai užlipo moteris ant scenos, pašoko striptizą, tada įsidėjo markerį savo vaginą, pasikvietė kažkokį, bet net didelį markerį, tokį mažiuką, taip, būtų markeris bent kaip mikrofonas. Tai bent būtų įspūdingiau, tokį mažą markeriuką įsidėjo, pasikvietė bičą, nuėmė ją maikę, taip, jis atsigulė ir jam tiesiog su vaginą, krūtinės parašė sexy boy.
Jo, čia kainavo. Kiam eurų, na. Ir tai net negražu šriftas buvo, na. Atrodo, kad su kairia ranka būtų parašyti, na, žinai. Ir patatėme, jeigu pasakytum tokią pastabą, nesakytum, nu, žinokit, aš su anusu geriau rašau. Mano pagrindinis anusas yra. Mano pagrindinis anusas šiandien, čia man pagrindinė ranka. Ir žodžiu, ir tada atėjo kita moteris, pašoko, tada atėjo vyras ir tiesiog su baltais triuzikais ir stovinčių penių ir tada, bet nepilnai stovinčių, taip. Ir jisai, aš nežinau, ar jis neblėtė, kad čia pirmas kartas buvo, jis jau atsistojo ir jisai nusimojo triuzikus ir jam taip pusėtinai stovi ir jis tada pradėjo panikuot ir taip žiauriai stipriai, taip stimuliuot savo penį ir mes sakėjo, taip, kur sėti, baig, prisipriai, nu, taip, matos labai nervaciją, taip, ramiai gali, taip, žinai. Jam pirmą dieną darbę. Jo, jisai toks, taip, ir mes sakė, žiūrim, okay. Tada jie pasimylėjo ant senos žiauri generic pozom, ten šuniukų, ten kažkaip misionierium vos ne. Ko tu norėjai? Atrodo, kai tu pasakai apie šitą sekšau, atrodo, kad tu jau turi skonį, tipo, kad jau bilenkaip, tipo, tu jau šrangus tam esi. Tipo, tu prieš sekšau jau žiūri IMDb, kiek įvertinti. Taip, aš jau ne, aš mažiau šeštų jau ne, net. Ne, tiek daug sekšau pasaulį negali visų pažiūrėti. Ir šiaip bičas šiut penį pastatė, ko tu tikėjus, kad Golden Shower. Tai ir žodžiu, ir tada ten jau pasimylėjo, tada nuėjo, tada atėjo kita moteris. Jis tiesiog atstojo, išsižergė, pakvietė kažkokį čiuo jau nuo senos ir tipo, paėmė ranką, prisidėjo prie savo vaginos ir jis paėmė tokį šniuriuką. Tipo, ir tiesiog jinai stovi, jis sėdė, tipo, senos gali tiesiog traukė to šniurį iš šios vaginos, tiesiog taip. Ir tiesiog, aš nežinau, kad nebairi, tiesiog bičios virvę traukė iš vaginos, tipo, žinai, tiesiog traukė. Jo, ten pats kažką apsivyniavo. Ir atbėga velytė ir cak, na. Jo, žinai, ir būtų buvo įspūdinga, jeigu jis būtų, pavyzdžiui, traukęs ir jis savęs mumiją padaręs, na, žinai, taip už to šniūro, tai būtų fainiai, bet tiesiog traukė to šniūrį, jisai baigės ir, tipo, baigės jos pasirodymas. Man buvo įdomu, kaip jinai tiesiog įtilpino ten rytę kažkokį, nu, taip, nežinau, pasigilinsim vėliau. Tada buvo vėl seksas ant senos ir tada atėjo viena moteris pasikvietė, gal ten 5 šiūvus ant jos ten nurenginėjo ir realiai šiaip prikolino tiesiog kažkaip ten keistai. Ir ta šou baigėsi. Ir aš buvau, jaučiaus biškį apgautas už kiem eurų, tikrai nebuvo verta kiem eurų. Ir esmė tame, kad, palauk, ką norėjau sakyti, kad jo, baigės tas dalykas ir man buvo pasakė draugas, kuris buvo, jis buvo, pavyzdžiui, buvo daug geresnė. Jis sakė, buvo vienam tipo, kurio draugelį, pirmoji lėja sėdėjo, pasiėmė draugelį, uždėjo ant jo veido, kur čia milžinišką penį tipo, ir tada ta pana, tipo, ant to penio, ten, tipo, su to penį milijos, tipo, ant jo veido buvo uždėta. Čia geras. Jo, čia jau būčiau kiem eurų sumokėjęs. Čia 3-2. Ir aš pagalvojau, jeigu aš būčiau tam šou ir mane tokiam dalykui kviestų ant scenos, aš, blėt, žiauri norėčiau mane paimti, nes aš visą vaikystę, nakui, delfinariume taip norėtų su tavo valtele pasiplaukti. Nu, kur būtų su delfinais, nakui? Ir niekam nes nepaimdavo, blėt, bent čia pajudinėčiau, taip, tiesiog čia, bet čia prasiplaukčiau, taip. Bet jo, nieko nebuvo. Nu, ir tada tiesiog varėm į Amsterdamą ir tūsinomis. Tai gal tiek, vat, apie Amsterdamą galiu pasakot, šiaip daugiau nelabai ką galiu pasakot. Bet pabandy, gal? Pabandy? Gerai, pirkau triufelių, kur psichodelinių. O, taip. Jo. Taip perėjau. Ir suvalgiau ir nieko nebuvo, na, tiesiog viskas. Dar pamečiau mašinos raktus, pamečiau piniginę. Ir su antraip mėgstiniu apsirengusiu sėdė. Jo, parūkiau žolės, buvau gėjų parade. Buvo žiūrėjau jokinga, nes plaukė baržą, ten plaukė baržas ir kiekvienas šalis taip pat turi savo baržą. Ir ten to šalies, aš žinau, ar ten gėjų rinktinė to šalies, aš nežinau, kaip ten veikia. Su vėliava. Jo, nes ten plaukė baržas yra šalis pavadinimas. Visi su treningukai, sakai. Jo, ar ten toks kaip olimpinis paradas, bet gėjų. Tipo, ir ten Iranas, pavyzdžiui, parašyti, ir ten iraniečiai, tipo, šokai, ir aš žiūrėjau, blėt, kiek jūs į Iraną nebegrįžti. Niekada. Be šansų, tipo, viskas, tipo. Bet buvo malonu matyti, kad net Irane gėjų yra. O tu buvai įdavę Amsterį kada? Ne, Amsterį nesugos niekada. Okay. Mes jau su Benu sakėm, kad norim padaryti podcastą Amsterdame ir su kažkuom. Su kuom reikėtų daryti podcastą Amsterdame iš lietuvių, kad nusivežti ir kartu daryti podcastą ir rūkyti žolę tuo metu. Kas iš lietuvių yra pagarsėjęs kaip Lietuvos Snoop Dogas, pavyzdžiui? Ne, tai gal kaip tik būtų įdomiau. Remis? Nu, kažkiek jo, bet gal būtų įdomiau žiūrėti su kuo kaip tik, kas nelabai. Nelabai taip pat toks. Tokiu Ramūnų Rudoku, pavyzdžiui. Jo, papasiniukai, kaip prasmei. Ir dar tokį pasakysim sneak peeką. Su Grigaičiu? Kas čia sakė? Primeskit, kaip Grigaitis dypintų ant žolės, pagal kaip rylsus daro. Gyvenimas yra teatras, kuris niekada nesibaigia. Vieni būna su kaukiam. Ir šitas didžiulis jointas. Blet, jo, Grigaitis būtų jokinga labai. O tu benaisi buvęs Amsterį? Jo, kelis kartus netgi. Ką tu turi iš ten papasakot? Eidavom parūkyti tikrai, į daug vietų. Ir
Neprisimenu daugiau kažkaip tam, kad būtų kažkas labai įspūdingo. Gražus miestas. Ne, šiaip jeigu rimtai, tai gražus labai miestas. Man labai patinka Amsterdamas, viena mėgstamiausių sostinių Europos. Tie visi kanalai, jo, man tiesiog gali atsisės, aš kai mėgstu stebėt žmonės, ten gali atsisės ir tie žmonės ten eina, sukos ir atų, grįžta tie patys, taip, žinai, pamatai. Bandėjai Klaipėdai prie Danijos krantinės pasidėjo tas pats šūdas. Realiai, jo, aš vieną kartą ten nusifotkinau, taip, ir užtaginau Amsterdamą, taip, ir man užsieniečiai draugeliai rašo. Atrašė Amsterdamus. Nice, taip, visi. O atrašė Amsterdamus. Amsterdamus. Oi, blėti, nu gerai. Nepraėdam čia. Jo, atrašė. Gerai, eina prie tos temas, mes kaip bus taip padrikom, ganėtinai temą, mes dėliojo viską, nedarėm kažkokių perėjimų. Tiesiog netingiau. Būtų bilietas už 3 eurų, būtume darę perėjimų, už 15 perėjimų nedarėm. Žinom, jeigu už 5 eurų būtų, tai trauktų šikno siūlomą. Gerai, kita tema, mes, žinai, mes šiaip, Davidukas yra mūsų mašina, mūsų darbinis arkliukas, jis labai labai viską atsakingai daro, mums padaro, mes paprašėm, sako, pagalvokim. Tiesiog, Markai, sakyk, kaip viskas yra, taip, Davidas taip stengiasi, dirba, daro kažką, taip, mes tiesiog sakom, tai nu, eisim padarysim viską normaliai. Per kokias 15 minučių prisėdė. Ačiū Dievui, kas yra Davidas. Taip. Jo, ir sako, mačius kokių temų, ir jis atsitė visai fainą temą, taip, apie šiaip barų Lietuvoje aptarnavimą ir šiaip kultūrą, taip, žmonių baruose ir taip toliau, kaip mes bendraujam su tavičiu personalu. Tai yra Dovi istorija, sakė, jokingai yra kažkokia susidarės eilė, kad dabar retai pakibau užtikinti. Jo, Dovi šiaip nemažai galim įvesti, jo. Irgi, kadangi ne visi ir žiūri podcastą, Dovis nemažai dirbęs yra baruose, ar ne? Jo, aš esu daugiau kitoj baro pusėje jaučiu stovės, kai aptarnauju ir tada matau kitus žmonės ateinančius, tai jo, toksai būdavo, kad nori biškį paskleistą žinę, kaip elgtis tam bare, bet jo, yra buvo ir kai kitoj baro pusėje stovė ir tada blemba, pats prigeri ir pats ilgėsi neadekvačiai. Tai yra buvę, jo, esu buvęs, jeigu kas iš Vilniaus žinot istorijų barą, paplokite, jeigu žinot istorijų barą. Istorijos barą. Oh. Žino tą liūdną. Bet, tai visi baruose buvo, bet ne visi žino istoriją. A, istorijų barą tu turėjau? Jo, istorijų barą. Aš baro istorijų. Tris žmonės plaidėjau. Šiaip visi kiti baro pagerė, nieko. Nulis istorijų. Kaip aš Amsterdame, taip, nu, parūkėm. Jo, istorijų baras yra žiauri liūdna vieta, nes kai viskas užsidaro, tai varai istorijas dasimuš dažniausiai, ten iki kokių 8 dirba. Tai lygiai tą patį situaciją nuvarėm su draugais į istorijų barą ir man rodos irgi gal buvom jointą parūkę, nes aš jau buvau biški toksai out of place ir labai noriu į tūliką nait ir mėgino atidaryti duris ir užrakinti. Davidas įsijautė, mes pasakom kaip Amsterį rūkom žmonę, Lietuvoje nesakėm, kad man rodos, kad tą dieną buvau už Amsterdamą grįžęs. Tas baras prie Olandų žiedo ten. Ir mėgino atidaryti duris ir užrakintos. Ir ten vienas tūlikas yra bendras ir tiesiog laukia, aš kol išėjai žmogus. Žmonės jau atsistojo kokie 2-3 žmonės, laukia ir gailiai. Ir kažkaip per ilgai nieks netidaro durų. Už mano nugaros užeina čiūvas, pradeda spardyti duris, tenais keiktis ant tų durų, sako, eik, na, kiek tu gali ten myšti. Nežinau, jau ten koks gal 10 žmonių stovėjo ir galiausiai vienas žmogus prie ir atidarė, ne į save patraukė, tiesiog į kitą pusę atidarė. Ir tūšę tūliką nuėjo. Bliet, mano... Ne, bet davai, nežinau ar dabar, bet nepamiršt tos pisaro istorijos, papasakysi Nidos. A, tai galiu dabar. Dabar, jeigu patalėtis pragal, bet... Nidu irgi nuinu, man ras prie Malkinės į tą tualetą, ar... Ne, prie Malkinės, prie Saulės baro. Prie Saulės baro, jo. Ta būdelė tokia. Nuinu tą tualetą, tipo, ir arba iš vis prie kūpalo žodžių, nu, plėt, tualetė, atsikus skirtumus. Ir aš tiesiog prieinu, stoviu į būdelę, tipo, nuit, yra du laisvi pisuarai, ir yra vienas pisuaras myžo čiuvas, tipo, ir jis rauna kitas čiuvas, ir, tipo, yra pisuaras, kur tu gali praskipinti vieną, bet aš juos pasirenka, žinau, myš šalia kito čiuvo. Per vidurį, jo. Jo, prie pat jo prieina, tipo, pradeda myšti, ir, tipo, aš nežinau, pasirės, spaudimas buvo sukylęs, bet tokia širkšlė buvo, kad eik tu nakui, jau čia, tipo, tiesiog... Baisi didelį čiršlė, tipo, ir tas čiuvas vis myžo, sako, seniai, nemyšk man, ant kojos, užpiso, tipo, čiuo, koja, visa šlapia, realiai, tipo, nako, tiesiog tokia, kaip, ant kojos plaukai, tokia rasa užsidėjo šlapimo, nako, tiesiog. Bet jis įsivaizduoja, ant kiek mandagos yra žmonės, tipo, kad jeigu, Nidoj, jeigu myžo šalia ant pisuaro ir taškas nuo pisuaro, tipo, myžalai ir sako, seniai, nemyšk man, ant kojos, ne tai, kad, tipo, pirsiu galvą, jo, net kažką jau piktai sakytų, seniai, nu, baigtai. O šitas įtipo, aš tu koja myžo, sorry, blė, sorry, no, kažką, tipo. Viskas, ir aš tiek žvengi pradėjau, sako, blėt, sako, kodėl tu neį tą tarpinį tūlį, sako, aš nenoriu, man iš vienišas jaučiu, sako. Bet, žodžiu, man stolėtų yra buvo šudina istorija. Tiesiog pradėjom nuo aptarnavimo kultūrą. Tiesiog tūlikų istorijas. Jo, grįžim prie barų, bet jo, man nėra buvo šudina istorija, vai pasakos, bet tikrai vakar atsiminiau, draugiam pasakiau. Buvau Opime klube vieną kartą ir ne vieną kartą buvau šiaip labai daug kartų su
Bet buvau tam klube ir baigęs klubas ir mes su draugė išvarėm namo, su kuria aš susipažinau tam klube. Tai nebuvo, gal jau pažįstama, gal nelabai, draugė nepavadins, dar nelabai pasitikėjau. Ir mes grįžtame į mano namus ir aš gyvenau tokiam urvelį, kaip aš vadinau, ten 3 kvadratų butukas, kurio tiesiog lova, virtuvė, sofa ir tūlyga šalia. Ir tas tūlygas ten labai arti lovos. Ir mes gulim visą ten, pamiegojom, visą dieną žiūrim ten Netflix'ą, filmus, taip toliau gulim toj lovai, taip toliau iki pat vakaro ir aš visą dieną žiūriu šik noriu, bet man gėda yra nuit pašik, nes aš žinau, kad bus labai garsiai ir dirba tūlygas ir per pat lovos, tipo, aš jau neapsipratęs prie to žmogaus ir aš visą dieną kenčiu, ta prasme, net neperdžiu, tipo, tiesiog kenčiu, tipo, visą dieną. Yra hakas, tu gali, tipo, kai nueini šik, tipo, paleist vandenį, kad tekėtų. Tada gilės. Ten būtų garsiau buvo, ten dabar jau būtų aukti. O tai tai pasileis muzikos, taip. Bet kad nebūtų didesnis šūdas, taip. Ne, tai reikėtų čia nuėti ir šaukti ant tūlių, kad šiandien. Ir mano klasikas to vyras, kai man reikėjo išsirėkti. Bet per daug viskas susitikė, netikėtai mes čia sukritom. Daug viskas susikaupė gyvenimą. Ne, čia kad sėdo ant toledo, pažiūrėjau banko sąstą savo po šito vakaro. Ir žodžiu. Gal to šitos kokteilis gražiai. Ir kenčiu aš tipo, visą tą vakarą ir viskas. Jau atėjo laikas, tipo, nu, parvež mane namo, tipo, gerai, šokam į mašiną. Vežu aš ją namo, tipo, jis sako, be, gal stojam McDonald's. Aš taip šik noriu, blėt, pizdu, tipo, stojam tą McDonald's, nako, tipo, nuvarom tą McDonald's, tipo, jinai užsisako, aš sakau, goj, visio, mano progai, nu, pašiksim man pokui, tipo, nes tu šias makas, realiai, vos mes dviesim, ten prieš pat uždarimą. Aš nenu to toletą, žiauriai ten daug padarau visko, tai prasme, nenormalų kiekį ir... A kiek, jeigu svarių būtų plus minus? Aš buvau taip ranką paėmęs, palaikiau, tai apie kilogramas buvo. Toks anteliukas. Ne, literaliai buvau, nes buvau paėmęs ranką, nes ir, tipo, ten buvo tiek daug visko ir aš tiesiog valau su užpakalį. Ir man kažkaip nuslydo ranka ir aš ištraukiu ir mano visa ranka šūdina yra, tipo, bet nenormaliai daug, tipo, visa, tipo, ir aš tą popierį imu, vis valau, tipo, tą ranką, tipo, čia žiūriu, man jau užpakalį popierius liečiu, per daug tualete popierius ir aš, tipo, nuleidžiu vanį, tas tūlikas kemžas, tipo, ten per daug, aš tą ranką ten vis dasimušinėjai po to, tipo, jo plaunu pusę valandos, vis postu, blėt, vis smirdo, nako, ten dar toliau plaunu, aš pareinu į tūliką, aš nemėloju, po 30 minučių iš tualeto pareinu, tokia žiūri mane, kur tu, blėt, buvai, tipo, ir aš žiūrėjau, kažkoks bomžas tūlykis surekinės, bilė, kaip ilgai ten buvo, aš sakau, blėt, ten vos išvėjau kažką, būtų atsisėdęs valgau, tiesiog su kairę rangą, su tą rangą tiesiog taip padės po užpakalį, tiesiog laikau, tipo, su kairę rangą suvalgiau tą burgerį ir aš sėdžiu, man sakau, blėt, nu čia... Čia komedijos scenarius yra, nu čia negali būti realybė, tipo, žinai, tas momentas, tipo, tu esi... O tai atsisveikindamas, taip, tipo. Darėlė. Ne, blėt, šiaip iki dabar... Biškis mirdo tą ranką, aš taip praėjau. Tau čia galvojau. Ne, tai va, tokia šūdė istorija būtų. Nu tai va, grįžta prie balų kurtų, barų kultūros. Jo, tai papasakai, kaip ėmė į bandelį ir tai sunerinu. A, jo, buvo tokia situacija, o aš pasidalinsiu su jum, nežinau, jeigu kažkas galės ir iš publikos, jeigu norės kažką pasakyti. Tai buvo esmė tokia, tu irgi buvai tada, mes nuvarėme į tą kavinę. Kaip jinai ten? Kavinė. Kaip kofeinė, tokia esmė. Ir aš įsakiau ten arbatos ir pavrašiau bandelę ir parodžiau tą bandelę, kur yra padėta, žinai, šalia, nu, visiškai šalia prekystulio, jo, atidengtos bandelės, tiesiog kelios. Ir parodžiau prieš tų, kurią noriu, ir jinai nusisuko man daryti arbatos, o aš tą bandelę tiesiog, už kurią sumokėjau, ką tik taip, tiesiog pasiėmiau iš to padėkliuko. Ir jinai taip pat atsisuka su lėkštutė, kad man įdėtų tą bandelę ir sakau, aš jau pasiėmiau. Taip nedarykit, sako, taip nedarykit, čia yra labai ne. Čia mūsų uždarytų, jeigu... Čia labai nehigieniška, čia mūsų uždarytų, jeigu pamatytų, taip, čia mums būtų problemas. Taip, ir aš suprantu, kad aš padariau gal nelabai gražiai ir gal reikėjo tiesiog palaukti, viskas okay, bet man labai nervina, kai man pradeda kaip su vaiku manim kalbėti, taip, kad taip, čia mūsų uždarytų, taip, viskas tavo, kaip mūsų sakydavo mokta pirmoje klasėje, kad jeigu jinai Deninui kažką padarytų, ten sulėtų, taip, su kavar, su kažko, ją uždarytų į kalėjimą. Ir aš, bet, tikėdavau pirmoje klasėje, kad čia yra klasės Deninas dokumentas ir jeigu šis atsitiktų, mano mokytas sėstų į kalėjimą. Taip. Ir kai man sakydavo, nu ne aš kitai anglų grupiai Denina, bet aš neždavau išsigandęs. Na. Ir dabar man taip kavinės daryt darbuotoją, barista sako, kad čia mūsų uždarys, jeigu tu bandelę paimsi. Ir aš susinerinau, sakau, nu jis gal šiek tiek perspūdžia, žinokit. Ir jinai ten labai akis vartė. Tai man įdomu, nu iš esmės aš pasielgiau kaip vaikas, iš tikrųjų, tipo, nesulaukdamas, ten nespirgėdamas, žinai, ten tą bandelę suvalgyti, tik tais, kad greičiau. Tai čia sutinku su tuo. Bet iš kitos pusės gal nereikėjo jai sakyti, kad čia mūsų uždarytų, o tiesiog pasakyti, kad galite nedaryti, tvarka yra kitokia, taip ir viskas. O ne prisidenginėti kažkais uždarimais. Taip, nes, bet nu, čia, jeigu jis vyko, jis rimtai uždarytų, nu, jis jau sakė. O kaip mano, čia yra, tiesa gali tai būti, kad tipo, jeigu ateitų, tai pamatytų. Tiesiog tipo, pamato, sė... Jau duoda draugtus, nako, duoda draugtus, rakina, viskas. Visi pisat lauk, viskas, nako, rakina, duris, viskas. Bet sėdi toksai su laikrašiu, taip, išsikirpę skylę, sakysia, taip, aha, neįdėjau lėkštutę, bandelės, viskas. Kur benat, prikysiu, ručnykis, nako, tiesiog taip. Su farai, su kamerom, taip. Lenės savo.
Nesigilink, nesigilink. Lėt su Benu buvom, mes dabar buvom krepšinio varžybose. O, eik tu. Ir mumis ten pakvietė, aišku, ten tą areną, kadangi nuėjo atsidarė Vilniuje, atsirestauravus, tas žemelis nežiūri nori pasipromint ir dėl to ten pakvietė visus komikus į vieną ložę, taip, pažiūrėti krepšinio. Ir mes, taip, nu gerai, pizdų nueisim, taip, nes nemokamai. Ir galvom, kad bus užkandžių, ir nieko nebuvo užkandžių. Nes nesiūlau tą areną eiti, žinokit, nieko. Ir blebė, šį burgerį žiauris, kad mus buvo, nesakyti. Bet reikėjo mokėti už užkandukų, turėjo būti mažus amušnukų, kur visiems galima paimti. Ir, žodžiu, išeina Benas į tualetą. Visi supranta, taip, kas čia, blėti, prie kvietimai. Išeina Benas į tualetą ir man rašo, ką tik susigal, viens vieno prasilenkiau, na. Sakau, pasisveikinai, nelabai nejaukų buvo. Ir tada jis man prašė, visio, senį, pisu namo. Ir aš, tipo, ir aš jo, ką, aš sakau, tipo, a, nu gerai, senį, davai, jam reikia viso gero. Ir, tipo, jis rimtai namo išvarė. Bet ne dėl to, gino. Kui, ne dėl to, apsiškai, ne kas, kodėl? Ne dėl to. Reikia pistau į galvą. Ne dėl to, nu tikrai, aš pavargęs buvau ir aš lavytės pasilgau. Jis realiai, antro kelių vidurį namo, na, aš piso tiesiog pasilgau. Aš pasilgau lavytės, aš atsiguliu lavytės, suskambinom su Grimaliu, tai buvom ten starys, ten ir aš ne... Aš tai ne, bet ką ne, kas sigal? Kokinį turi turėti žvilgsnį? Kokinį turi turėti žvilgsnį, ble, kad 30 metų saugusi vyra, ble, iš parėtų namo išvaryti šarėtų. Nu, ne, jinai, nu, aš ne dėl to išvariau, taip, ką man, dabar čia tiek žmonių sakai netiesa, taip, man pasak, aš viskas. Aš išsigastu, moters tiesiog. Aš ėjau, ten, aš ėjau, taip, iškeistais sparnais, taip, kaip perelis, pažiūrėjau, ja, taip, žiūk, ir jinai mačiau, kaip nuleido akis ir galvoja, na, čia man rodos tas pats. Ir išskridai namo, ble, kaip perelis po to. Ir išskridau namo, taip, su Persijos princu. Balt vairuotojų. O, gerai, dar kitas dalykas yra, Beno istorija, papasako, kaip irgi vat, pribėgo prie šuns vaikas paupyje. Ir jį pasipiknės baito dalyko. Jo, čia dėl šito, taip, aš vaikų elgesio su svetimai šunim, tai čia daug yra kartų toks buvęs, nes aš suprantu, kad yra sudėtinga dar, ypač jeigu vaikas yra aktyvesnis, pavyzdžiui, kaip aš buvau mažas, toks, taip, hiperaktyvus, galima sakyti, visą laiką norėdavau kažką daryti, bėgiot. Ir yra sunku, bet kaip įbėga į šunį vaikas, šunį iš nugaros ir taip pat tiesiog puola jį, žinai, ir taip pat visiškai nepristabdomas ir tėvų neprižiūrimas, tai jeigu tam vaikui mažiau pasiseks užsirauti ant kažkokio šuns, tai po to, ant kurio jis neturėtų užsirauti, tai taip pat nu jam perkas veidą tiesiog, čia geriausio atveju tiesiog jis bus neįgalus, o blogiausio atveju jisai mirs. Tai aš taip niekaip nesuprantu, kaip tėvai taip pat taip visiškai ir po to, kai sakai jiems pastabą, kad neleiskit savo vaikui taip daryti, jie varto akis ir žiūri į tave, kad ar stidu čia kažką hujelinį, taip pat jiems taip pasakydamas. Tai... Bet aš galvoju, nu, tipo, vis tiek tu, nes Benas labai pasakė, tada man kaip tokį dalyką, kad čia tėvai neišauklė vaikų, bet aš manau, kad neįmanoma tokį pizduką sugaudyti. Ne, čia kai laksto toks pizdukas, tai čia nėra auklėjimas, taip, tiesiog tu turi paskui jį lakstyti, kaip paskui tą patį šunį, taip, tu turi būti su jo, taip, nes jeigu tu su jo nebūsi, taip, jisai tai dėl nieko nekaltas yra. Ble, mano pusbrolis būdavo labai irgi nenormaliai hiperaktyvus, žuosiai sunkus vaikas. Ir mano mama palikdavo, ne mano mama, o jo mama palikdavo jį su savo močiute, ar prosnelė, prosnelė manos. Ir žodžiu, jau ganėnai sena būdavo ir paskui nespėdavo, lakstyti, žinai. Tai jinai, pavyzdžiui, keidavo į turgų, mano mama sako, tai paskui aš ateinu į turgų rytį ir matau, sako, Bertas, to pusbulis, sako, stovi mažiukas, tiesiog su pavadėliu pririštas, na, prie tai močiute, kaip šūdis pavadėliu. Bet taip daro, žinok, Suomiai, pavyzdžiui, tai padavai daug labai. Ir jis sako, kažkodėl taip yra su plaukimo kinukas, na, užsidėsiu vidurį tenas. Nesnorėjo. Jis sako, atrodo, kažkas beprotis, vaikas, va, čia yra su plaukimo kinukas, na, tiesiog. Pasakyk, tą su prosnelė prisimenu, mano vieno pažįstamo yra istorija, jisai pasako, kaip mirė jo prosnelė, jis realiai ją nužudė. Taip, jis žaidė prosnelę su juo ir kažkaip, taip, kėlė, ten, taip, tokį, kažkaip kaip druską, žinai, ten tą darė, taip, pečių, taip, užsimetų, kažkas jai pritrūko ir dead, na. Viskas mirė, taip, žaidė su 2 metų vaikų. Taip, tiesiog istorija tokia prosnelės, taip, prisiminimas. Ble, druską dar, nedarykit druskos niekas. Su prosnelė, niekas druskos nedarykit. Čia, lietuvių liaudės išimtis byloja, nedaryk druskos su prosnelė. Kaip jums, pavyzdžiui, patinkas, man sangritos personalas yra pats geriausias pasaulyje, kaip jūs galvojat? Tikrai, bet čia yra tiesa, iš tikrųjų, labai labai fainas surinės personalas, šiaip Nidai Maro surinė blogas personalas, jei yra. Kiek aš susidūriau, taip labai retai būna. Mano draugas dirbdavo Nidai labai ilgą laiką vienam iš restoranų, jo tėvai turėjo restoraną ir jisai, kai dirbdavo paauglys tam restorane, jisai, jeigu atėdavo rusai ir prašydavo, kad duotų meniu tik su kirilica, nes neskydavo mūsų latiniškam raidėm, tai jis tiem rusam čia sąsai rašydavo po 2-3 kepsnius, kurie neužsakė ir po šiam 7 litušių pasidarydavo, tipo. Ir aš klausau, kai, blėt, maladies, na. Aš ten, tipo, čia, kaip jūs galvojat, maladies ar ne maladies, kad taip darydavo iš rusų? Teisingai, ble. Bet tai, rusa, gali būti rusakalbis, žinai. Tai jeigu rusakalbis, tai skaityti latiniškam raidėm.
Čia realiai susimoki už tai, kad nemoki latiniškos abecelės. Čia yra analogas. Mokestis. Mokestis, jo. Jeigu neskaitai, latiniškom raidėm, 7 litų. Vakarienėje daugiau audimo moki. Tiesiog. Ir varom prie kito dalyko. Tai mes buvom įsirašėm, kad žmonės kartais pradeda, jeigu turi kažkokį išskirtinį savo... Tipo blogeriai, tinklaraštininkai labai mėgstama, ten, pavyzdžiui, Tapinai, Gilavičiūtė, dabar Benas, taip toliau. Tie žmonės pradeda biškį tą žmogų biškį dievinti ir klausyti netgi to, ką jisai rašo ir kokį diktuoja dalyką gyvenime, kaip daryti, pavyzdžiui. Tai Benas, nu, kaip jisai, pavyzdžiui, aš jeigu rūkau veipą, manęs klausė, o tu Benas nieko nesako, tai bus. Ir aš tada pagalvojau, jo vadovės irgi taip sakė, taip, kad žmonės kartais per daug pradeda tikėti. Taip, aš noriu, pavyzdžiui, paklausti, ar yra žmonių, kurie dėl Beno postų biškį susimastų ir mažiau veipina? Vienas, vienam padaryta. Ir tai yra vis tiek daug geriau negu niekas. Gerai. Ir čia tik vidurys. Tai yra, gerai. Čia tik vidurys. Ar yra žmonių, kurie žiūrėdami mūsų podcastą, žiūrėdami į mane, pradėjo daugiau judėti? Tūsin daugiau. Tas pats bičas. Mažiau veipinu, bet judu, tai jo, papa. Ar yra žmonių, kurie klausydami mūsų podcastą ir girdėdami Dovį sumąsė, kai nesitrapė jis to? Kas girdėdami Dovį pradėjo mažiau kalbėti gyvenime, nes tuo tik protingiausias bičias podcastą, kuris pasako taip po 20 žodžių. Bet nežinau, pavyzdžiui, ką tu galvoji Dovį tokį dalyką? Tu turėjai kažką tokį tipą žmogų? Kažkokį... Jo, nu, tai visi turime autoritetus kažkokius. Davai, sakyk, kas tavo autoritetas. Kas Lietuvoje tavo autoritetas yra, tipa? Kas Lietuvoj... tavo, kieno tavo moralinis kompasas Lietuvoje atrodo tiksliausias? Dėl manęs ir Marko. Šiaip paskutinį metą jo Benas būdavo toksai, bet aš jau suvokiau, kad tipo, nesąmonė yra follow-upint. Šiaip iš tokių, tai gal Nerijus Mačiulis, koks nors aš tokius pasigaunu. Kaip davė. Lėma, žiūrėjau, yra jokinga, nes Beno auditorija yra tiek platė, tipo, kad jisai per vieną dieną buvo čiatinęs tuo pačiu metu su Nerijus Mačiuliu ir su Maybachu. Realiai, vat ant tiek auditorija platė, kad tipo, ir Maybachas būna 6 rytą, ten 5 rašo, esi? Tiesiog, tipo, ir Nerijus Mačiulis lyg būna kažką parašo, žiūrėjau, yra wow, tipo. Gerai, tai turi, po Nerijus Mačiuliu dar kažkas yra? Dabar tai nešaunai gal, bet aš ant kitų pa... Ai, Algis Ramanauskas būdavo šiaip ilgai. Nes, būdo, tipo... bet dabar, blėt, nu jau numarazmė Algiukas. Jo. Ir, nu, tipo, reikia visą laiką laiko suvokti tą, kada, man, žinai... Man, pažiūrėjau, iš jau sunku suprasti, aš niekad, kai račia, man taip nebūdavo. Taip, man, jeigu būdavo kažkai autoritetai, tikrai nevieši asmenį. Linas Kleiza. Nu, tavo Kleiza. Jo, buvo paauglystės, jo, tikrai. Nu, tu sakai, žiedau į Kleizą vaikšto, tiesiog ir vaikšto. Aš visur kopindavau Kleizą, paauglystė, aš visur kopindavau Kleizą, tipo, kaip vaikšto, kaip kašį žaidžia, tipo, kaip kalba, tipo, visur. Nu, jeigu Kleiza būtų pasakęs senais, tarkim... Vaping, jeigu būtų Kleiza... Ja. Ne, nešiau kepurį. Jaučiu, jeigu pamatyčiau, kaip Kleiza veipina, plyštų širdis. Tikrai plyštų širdis. Toks buvo pipipipilinė. Aš greičiau noriu pabūsti šito sapno. Nežinau, jūs turite kokį nors autoritetą, blėt. Jūs tai duesite, autoritetai matau viskas. Jūs turite kokį nors... Kas jūs tinklaraštininkų, pavyzdžiui? Tapinas jų maladėts? Jo? Nu, blėma, bet... Šiaip Tapinas jo kietas bičas, bet kartais irgi toks turi savo tam tikrų tokių... Tai visi turi, seniai, čia neįmanoma. Bet Tapino pavogė paspirtuką ir jisai taip išgazino žmogus, jis vagį privertė gražinti paspirtuką, jis vat ant tiek turi galės. Jis tiesiog parašė posą ir tai buvo, eik tu, na, už Tapino pavogių nenoriu. Nebereikia. Čia reikia gražinti. Bet tik užnai patapinti. Bet žinai, koks yra stungus sprendimas tam, kuris pavogė kažką, kuris gražintų. Taip, jisai turi priimti sprendimą, realiai, taip, blet, šiaip suvagysim. Atšaukt misiją, taip, šiaip. Jis jiem, taip, į rankas gražino, ar taip, tiesiog padėjo prie durų? Kokį būtų? Aš labai atsiprašau. Blet, ne, bet šiaip suvagysim, vėkinga. Vieną kartą buvo mūsų viena draugė, mes dirbam prie vieno ten spektaklio ir ruošiam salę, viską ten darėm ir tuo metu, kai ruošia salę, pametė savo piniginį ir toj piniginį buvo 200 eurų, bet 4 pidiusogai, tipo. Ir jis pameta piniginę, ten užsiparino, apsiverkė, apis da, prapisau piniginę. Ir tada baigės spektaklis ir mes einam pro kėdės, tipo, ir randam tą piniginę. Jis pakelė piniginę ir tiesiog pizzas buvo paliktas. 105 jėmė kažkas. Čia, tipo, kažkai 0,5 nusikaltimo yra, tai pusė nusikaltimo, blėt, tipo. Na, sako, nuo 200 eurų baudžiakas. Šimtavėm paimti. Ne, kur esat matę, tas bairis buvo každa, kur bičas tipo pysindavo iš pratųjų dalykų, jis nežinojo, kai tam tikros sumos, kad gali pysinti, nebus baudžiako, ten iki 105 eurų maros. Ir prisipysino keptuvių, ir jį pagavo ir pasirodo, kad čia pasiekė baudžiaką, nes jisai tipo žiūrėjo, kad ant akcijos tos kartuvės buvo. Jis blėt pysino taip be kortelės nuolaidų, žinai, tipo. Iki lipdukus neša. Nu, blėt. Toks patėjai teismas su iki lipdukais, nuolaidų kortelės.
Pats, ką Hebrai, taip, kaip pričiupo, lakanul sakai. Nepažiūrėjau akcijas. Mažom raidytėm ten buvo, tu durnas. Na. Šiaip svagystėm esas durė, ką iš jūsų yra pavogę gyvenime? Taip, taip grinai, kad pavogė. Yra kažką? Dviratį man pavogė, pamenu. Amerikai. Ne šitas? Ne, Amerikai pavogė. Amerikai pavogė dviratį? Pirmą savaitę, kai nuvariau Ameriką, tai pavogė dviratį, kurį nusipirkau ir palas, supikau žiūrį ir sakau, vaikščiausiu pėsčiom į darbą, taip, vaikščiau visą vasarą pėsčiom. Taip, po to 5 kilometrus į vieną pusę, 5 atgal, kiekvieną dar dirbdamas movingą fizinį darbą, taip, vis tiek vaikščiau kiekvieną dieną. Blė, to principai yra kosminiai, iš tikrųjų nesąmonė. Ne, ja, po, kaip esenė, užtat aš ginsiu savo šalį, o tu pizinsi Tenerife. Iš vis random tiesiog, neprie ko, taip. Kodėl Tenerife būtent? Dėl to, kad ten visi hipargiai išvažiuoja. Nuo ko tą šalį ginsi šiaip? Nuo Latvių. Nuo ko? Koks yra pagrindinis pavojus Lietuvai? Latvija, realiai. Visiškai Latvija. Aš Porzingis ten kietas yra. Pavojinga. Gerai, dar irgi buvo Dovio parašytas fainas dalykas, kad Boltis, tipo, gali matyti, žinai, savo reitingą, kaip tai įvertina vairuotojas, tipo. Koks tu esi, tipo, ir čia jis įsupė... Koks tu esi, koks jis iš tikrųjų. Atsidarau Boltį, tipo, per daug pizdėlį, nu eik tu nahu, tu esi. Ir jo, ir Dovi sako, būtų vat, įdomu šiaip gyvenimas, kaip per Black Mirror prieš urbo, žinai, kad įdomu būtų, jeigu mes galėtume, pavyzdžiui, turėti visi savo įvertinimą, tipo. Kur tu nueini į miestą su draugeliu, kažkur atsigiria laus, grįžti su draugeliu, išsiskirsias į chatą ir matai, kad tas draugelis jau šiandien 3 žudutės davė už vakarą, tiesiog parašo pas dabar, perdrukinėjų istorijas per daug, tipo. Kur čia realiai man galėtų... Per daug keikės. Jo, tai šiaip įdomus dalykas buvo. Bet šiaip, ir šiaip taip, dabar, jeigu pasakė, kad yra Bolt, aš jau biškai pradėjau parintis, dabar pažiūrėsi, taip, pavyzdžiui, grįžti ir tau įpisa vairuotojas, taip, mažai, taip. Ne, tai, ir tu galvoji, blet, fainai, išnekėjom, taip, viskas normaliai, pasikalbėjom, taip, viskas atrodo gerai, ir taip, gauni 3 žvaigždutės, taip, kas jau nepatiko, taip, kodėl? Parintis, pradėsi, čia dabar performansas, taip, tu dabar, kaip prieš lipat ant scenos jausias, taip, važiuodamas taks. Bet, gerai. Taip, žiūrėsi, klausim, man čia kalbėti, nekalbėti, gal tylesnių būt, gal taip kalbėti. Na, aš esu du markai taksuose. Pavyzdžiui, kokie jūs esate taksuose? Aš, pavyzdžiui, kai esu išgėręs, tai ta prasme, aš visada pizdėlinsiu tipo su toksio oro. Aš tipo, įsiklausinėsiu apie mašiną, apie gyvenimą, pasakysiu savo nuomonę apie dabar aktualijas, apie viską, tipo, belikiek. Bet kai esu blaivas, tai tipo, gyvenime nešnekėsiu. Tipo. Jūs, pavyzdžiui, tu girtas šnekis toksio orais? Ble, jog aš girtas labai pasigaunu ir jeigu dažniausiai tai taksiorai užmeta temas kažkokias, jie savo primeta visą laiką. Ir aš visą laiką einu iki galo, nu, tipo, pušinu. Ten, jeigu būna ten koks nors ten, tipo, anti-Landsberginis, tai aš tada irgi einu iki galo, tipo. Tu irgi tiesiog, o tu prieštarauji, tipo, eini... Ne, aš metu žibalą į ugnį, aš noriu pakektu. Aš irgi tai dar, man bet ką galiu pasakyti. Jaučiu tik tais, tipo, dėl ir karo ir dėl Rusijos, tik tais, kur aš nesakyčiau, tipo, vintilis. Ble, aš jau dar labai kapodaus, kai būdavo taksioras antivakseris, tai aš taip realiai pizdau, diskuodau jau apie skiepus. Oi, ne, aš tai sakyčiau, ble, ten formacijos mafija iškart, jau sakyčiau, taip iškart patizuoji čia, taip. Tas taksioras iškart, parūkom? Parūkom, na, savekas, ble, pizdau. Stojam, parūkom, na. Jo, šiaip, o aš vieną, vieną kartą važiavau su taksu per Vilniaus senamestį ir man taksioras mėgino įtikinti, kad nėra Vilniaus senamestį. Nu, kur mes literally važiuojam Vokiečių gatvė. Sako, nu nėra. Čia viskas subombarduota buvo. Tai jo argumentas buvo, Landsbergis viską nupirkęs yra ir kai reikės nugriaus. Toks. Kada ateis laikas. Ne, tiesiog, jo, nes už poros metų tiesiog Akropolis teisėt Vilnius senamiesčio, na, nugriausis, kad tipo, bet esmė tame, kad atsimino ir istorijos taksiorų, Klaipėdoje su papuolės labiausiai, mano what the fuck momentas su taksiorų yra buvęs, kad aš tiesiog važiuoju iš kažkokio ten chatos, girtas, šeštą ryto, tipo, sėdžiu prieki, toks knapsiu biškį jau beveik smingu, žinai, taip žiūriu tą kelią, draugelis galėjo miega jau, ir mes važiuojam ir ant kelio tiesiog belenkiek balandžių, tipo. Ir taksioras viso dugna ir tipo kokius 4 numažinus. Ir aš sėdžiu, kam, lė, tipo. Jis, tipo, net nepasiparino, kad žmonės yra tiesiog atrodo, kad šiandien bandė tiesiog surinkti rekordą kažkokį. Ir po to parašė knygą, kliudžiau. Moralkės atėjo, vėliau, žinok. Šių laikų kliudžiau, tai va, Boltą vairuoti. Lėt, kas darės taksioris? Vienas draugas yra važiavęs iš opimo į afterį ir pričiešinęs taksioro užeit kartu į chatą pas jos. Ir, tipo, saugia senas vyras, vyresnio amžiaus, sutiko taip ir sako, mes sėdėm virtuvį, bet sako, prisivalgė ratų, ten tokio makim, taip, sėdė ir batėlė gerė su mumis, išgerė arbatos, pasikalbė su mumis ir išėjo namo, taip. Bet taip, kur... Čia tai žinau. Drąsiai turėjo, taip, tai nepašiūs, taip. Ble, bet aš kartais... Kur čia valiso, taip, apsikabinam, na, kur tiksis, bet aš kartais pasipu, kad yra žmonių, kurie tiesiog neatsako, taip, ne.
Tiesiog. Ja. Kaip, kaip ir šitas jaučiu vairuotojas. Taip, ką tu turi galvoti, taip, tau ten metų, taip, tu dirbi, taip, ar pasako randomi hebra, varom pas mus, taip, gerai, žinoma. Jisai jaučiu, kad galvoja, kad nemandagu yra pasakyti, nevarysiu. Arba, arba tiek namo nenori tiesiog žmogus. Gal nenori namo. Arba jisai Yes Man tą filmą matė. Neseniai. Negali dabar sakyti. Pagal Jimo Kerio filosofiją gyvenusi. Gerai, kita mūsų tema yra, apie kurią kalbėjom, norėjom pakalbėti, tai... kita tema, nesakyk, Markai, kai tema, tiesiog pažiūrėkite telefoną ir sakykit. Po jūs turėjot pravardas? Aš Žūkis būdavau. Žūkis. Žūkis. Bet čia dėl to, kad pavardė, nuo pavardė. Dėl to, kad bambioškė tokia yra. Žūka. Žūka. Žūkis. Žūki bambioškė būdavo. Nu, mes Žūkom vadindavom. Bet tai Žūkiai. Jo. Aš ne, ir dar šiandien irgi Indrėja sakė, tipo... Kojotas, tipo. Ir aš buvau visiškai... Kojotas? Jo, jo sakė, jį vadina Kojotą. Ir aš prisimenu, kad studijų laikais ten kažkokio, nežinau, gal čiate kažkur buvau pavadintas, nuo kažkokio įvykio kilo tasai Kojoto ta klička. Bet aš... pakams gali būti įvykis, kad Kojotas... Jo, ir aš nesu nekartą gyvenime baro šokęs, kad aš galėčiau nešiot šitą pravardę. Kojotas, bet jo, net nesugalvoju. O tu kokias turės? Aš tik pats savo susigalvotą pravardę, nes aš draugų neturėjau niekas taip pat. Taip pat čia ir gerai, ir blogai taip pat. Jis kaip jis galvojas, kokį Džemalas? Buvau Džemalas, jo. Gerai, kokį, tu jis turės kličką? O tu? Pravardė, jis turės? Koks jis? Pankas? Gerai, badom sugalvoti, kodėl jis taip buvo pankas. Dabar mes galvosim, kodėl gali būti tavo pravardė. Kodėl tavo pankas buvo? Aš manau, kad tiesiog... Valgdavo hot chipsus, bet pasimdavo hot chipsą, rūkydavo cigariuką, pakrydavo pelenai tą chipsą ir tada valgdavo, skydavo, blek, kitai valgiai barbeikius, ko nebūna. Pankas. Jo, čia pankai tai daro, čia pankai tai lygiai. Pankai tai daro. Dėl ko tu gali galvoti, kad jis buvo pankas? Plaudovis, tu galvoji kažką? Aš galvoju, aš neįsivaizduoju. Aš tai, o ką reiškia pankas šiaip? Pankas? Čia kaip tas kepsnys yra, panko kepsnys, ne? Ne? Ne, pankas tai yra subkultūra žmonių. Jūs taip galvojate, jam nuo kepsnio tą klišę. Jam nuo kepsnio atėjo, taip, nes jis taip... Gerai, o kaip tapo to klišę pankas? Nes aš čia iš kaimo iš Nidos ir lygiai... Iš kaimo iš Nidos, iš kaimo... Bet aš sakiau, kad Nida yra milijonierių kaimas, taip, tikrai. Tu milijonieris? Nu, tai tiesiog... Bet tu vietinis esi, ne? Kiek tu metų? Kaip tu markai, tu kaip kur tardymė, ble. Atrodo, kad bičias sulaikė su marihuana, ble. Kokioj gatvėj gyveni? Koks durų kodas? Ne, šiaip, tai tau jau kiam du, tai tu gyvenai sovietmečiu čia, Nidai. Blet, markai, kas tau daras? What the fuck? Čia darai? Iš kur tą būtą gavai? Jo, jo, jis mato skūrą, kolaborantas atrodo, blet, aš nežinau. O tu tiki atėjus? Ne, nes aš esu plaukęs Nidui su jachtą, su tokiu Fedė, man rodas, jis turi tokią jachtą ir... Kaimynas savo? Tai tiesiog, tu dabar su draugeliais kalbėsit? Ne, tai aš dabar... O tai gal gali pasukti? Gali padėlėti, gali padėlėti, aš dabar darau podcastą su žmogu. Gerai, aš su žmogu podcastą darau dabar. Mes su juo dabar darom podcastą dabar. Mes nebe hipari, mes dabar su pankai esam, viskas. Mūsų podcastas pankai, vadinas atsipiskit, viskas. Gerai, jūs esate kličką? Kokią? Džiūzė. O, gera Džiūzė gera. O koks vardas tavo? O, galvau, džiugas koks ir dar kažkas. Džiūzė. Kodėl galėtų būti džiūzė? Aš manau, kad žiedo pornografiją per ugiz.com labai daug. Ir jis sakė, ką tu džiūzė, vėl ten sėdė, ne, ne, kaip pasijungęs, blėt, ką? Ką tu davi man? Aš galvoju, kad jisai gėrė sultis ir tada tik buvo anglų kalbą pradėjo įsėti hebroj, džiūz. Yeah. Ir jisai apsivaflino žiauriai sultimui ir tada jisai... Džiūzis, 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 džiūzis. Džiūzė. Nu, gerai, ko, kaip tu galvoji, Benai? Džiūzė. Galvoju, kad tiesiog labai daug Giuseppe Verdžio. Skaitės, klausė. Gerai, o kokia tikrai istorija? Tiesiog nuo Jūzės. O Jūzė, o Jūzė iš kur? Iš kur čia Jūzė, blėt? Jūlis, tu Jūlis, iš kur čia Jūlis? Kas tu Jūzė, blėt? Gerai, gerai, dar vieną klišką. Kas nori savo, kas turi išskirtinę klišką, pakelkite ranką pasakykit, kas nori pasakyti. Pavyzdžiui, yra žmogus bent vienas, kur turi kažką keistą klišką. Gerai, nėra. Gerai, tu. Kokia? Ble, aš žiūrėjau, kažką pasako, ar turi išeina tiesiog. Pasaup ir dingsi į mišką, nakti tiesiog, ble. Mes su Mantu Wizard gal. Ar čia, ble, man jau vaidėnas? Mantas Wizard. Už sceną. Jau už nugarą. Gerai, pasakykit, prašau, tu turėjai pravardę? Tai nu gerai, jisai ne, bet o tu? Nu gerai, tu. Tai toj turėsi, nu. Kokia? Šinčila. O, šinčila labai gera. Bet tai čia, nu, aš Apranausko gal, ne, personažo. Gali būti. Tiesiog nesiskusdo plaukų, jis žiauri labai žindo ilgi ir tiesiog šinčilo tavo. Tai čia mano istorija tokia būtų. Prašau, sakyk.
Jis tiesiog liuksą norėjo. Jis tiesiog jam gerai. Gerai. Dar nėra YouTube, noriu laiko užnėti. Čia kai būna komentaruose, pirmas, tai čia visas pirmas. Žmogus tiesiog Facebook'as, realiai gyvenime yra tiesiog. Šiaip žinot, kaip gimsta pravardės, taip pat taip kokias, nes tas dažniausiai taip... Turi kažką padaryti. Ar turit istoriją, pavyzdžiui, kokią nors, kaip kas nors gimė pravardė kokią? Palauk, pagalvosiu dabar. Bet jūs nedėdavot kličko kitiem? Kličko du... Visą laiką, aš tai būdavo, aš tai tas, kur dėdavo. Naujokas kažkur, tai pat galvodavo jam kličką. Bet arba prilipdavo, arba ne. Bet čia toks rajono dalykas, aš tai augau tiesiog senamestį, blėt, išpizdėjusiai centriniais vaikiukais, blėt, tai ten tu kličko tai nelabai būdavo. Tai jūs neturėjot pravardžių, tik man... Ką čia norėjau pasakyti, ne? Nu, nes rajone kličkos gimsta. Ne, sen, ne, buvo. Kličko jokių. Ką tu nusišneki, blėt? Nebuvo kličko jokių. Atmintis, blėt, žuvies yra. Nėra kličko pas mūsų. Blėt, tai va tiesiog vaikai be kličko. Klaipėdai, blėt, tiesiog be patyčių miestas. Taip, nėra pravardžių. Nei vieno vaflė, nevaikšto centrą Klaipėdai. Ne, tai Klaipėdai už šurno 2/4 metų yra kličios uždarusos. Vaikšto Klaipėdai, to grįžęs ramus laimingai, be traumų, blėt. Nieks rankų netrina, kaip pamatys. Toks išdidus. Buvom Klaipėdėti. Gerai, iš to gražių vairių, tada išeinam į perruką, 15 minučių ir mes sugrįšim su antra dalim. Ir palauk, pasakyk kodą. Oi, tai... Žiūrėk, lemo, aš nežinau. Gerai, nuėkite slaido.com ir užduokite mums klausimų, antrojo dalyje atsakysim klausimus. Ir jeigu kažkam yra gyvenime atsigus šioje problema dabar, arba norit, pavyzdžiui, pakeisti darbą ir nežinot, ką daryti, mes galime visiškai be jokios kompetencijos patarti ir galbūt supisti jūsų gyvenimą. Bet galim duoti jums patarimų kažkokių, duokit mums savo problemų, mes bandysim išspręsti su problemos su savo hipariškais patarimais. Tai toj mano storija, visos toliau liukso laikono, gerai, gerai. Ką mes turim pasakyti, kad jis taip? Žodžiu, tai gerai, toj mes istorijų kodą, parašykit klausimų, pasimatom už 15 minučių. Utenos Radler nealkoholinis. Ne vaikiško gaivumo. Reikia tik atsukti. Gerai, ką tik supratome. Pirmas dalykas, tai greit turiu atiduoti duoklę remėjom, nes kitaip negalėtume šiandien būti be jų. Tai... Ir taip nelabai galim šiaip. Labai labai ačiū Utenos Radler, kad yra mūsų geriausi draugai, jau kurį ilgą laiką ir bendrabiausiam toliau. Tai... Kai nenorit kažko alkoholinio, norit kažko gaivaus su alaus poskoniu, rinkite su Utenos Radlerį visą laiką, nes jie paleido naujas dėžutės, naujas pakuotės, tai ne tik skardinėse, bet ir buteliukose. Tai labai gerai buteliukai yra dėl ko, Dovi? Blamba, aš dabar per paskutinį savaitgalį du bent jau argumentus suradau, dėl ko geriau už buteliuko gert. Pirmas dalykas, jeigu esat gerai iš skarbės, kokią radleriuką, ir jums įmeta bika į pačią pilną tą skarbę, tik nugeria porą grušnių žiauriai užnusą. Noruką, jo. Jo, noruką. Aš esu atsigeręs su noruką. Kas yra atsigeręs su noruką gerimo? Paplokit. Va. Aš tai būna šiaip specialiai įsimetu noruką, kad man patinka visai, aš būna tiesiog įsimetu. Ai, barbekiu. Barbekiu skonį galas, jo. Ir kitas dalykas, kad širšės neįlysi. Jo, irgi kas prie jūros buvo, nežinau, bent jau Klaipėdai. Kas aš tam širšėm daras, bilenkas? Jo, bilenkas širšė. Kas esi atsigėrę su širšė gėrimo kokio? Yra kažką migėlį į burną? Yra. Koks jausmas? Fainas galbūt pabandyti, man irgi su širšė atsigėrė, ne tik su bikais gėrė, gal ir širšė reikia įsimės kartais kad nors. Gerai, tai labai ačiū Dienos Raller, ačiū šito mėgstinį Akada studiją, man padovanojo, man jis labai patinka, labai šiltai su jaučios. Ir dabar grįžtame mes prie dalyko, apie ką norim pakalbėti, tai apie žmonės, kurie... Jo, mes čia prieš pat renginį kalbėjome su Marku, kad vis dažniau mums per Instagramą parašo žmonės nepažįstami, kas, nu, normalu visiškai, bet kartais jų žinutės būna žiauriai keistas, tai prasme, kur tu nesupranti, ką jis galvoja žmogus rašydamas. Pavyzdžiui, Markai, papasakok savo. Man šiandien ryte parašė tiesiog kažkoks bičas, vyras parašė, sveikas, gal žinai kokį nors puslapį, kur būtų galima sužinoti, ką šventojais faino nuveikti. Ir aš toks, tipo... Bet kas aš, bet čia GBT, aš Google, aš nesvarbu, kur... Aš norėjau jam atrašyti senį tokį numerį, gali kalbėti, pasūksiu, papasakosiu, tipo. Man šiandien parašė, irgi bachuriukas, parašė, sveikas, tu žiūri kietas, gaila niekada gyvenime nesusimatysim. Kur čiuos atrodo jau su kilpam galvos, na, žinu, tai rašo tiesiog jau karės, viskas, tipo. Aš galvoju, čia galia toks būdas, tipo, kad ne, seni, viskas tvarkoja, susimatysim, tipo, kas, iš kokio tu miestą. Tu irgi molodėjas, kas tvarkoja, tipo. Dar būna, kai mergos parašo labas, ten dar nori nuėti su manimi pasimatymą, ar atsidarai, tipo, profilį ir... Privatus profilis, blėt. Privatus, iš kur aš žinau? Jo, mes buvau kėlę storiją, kad tiesiog Bairos komikais kėlėm storiją, parašėm. Aš Viktoris ir Antanas ant šokam ir parašiau, gal yra kokių panelių, kurios norėtų su šitais komikais praleisti vidutinišką vakarą labai.
Ir yra gražių panelių rašyti. Jo, jo, jo. Parašiau gražių panelių, tipo. Ir būna dabar parašo, kad panelė, tipo, mes norim. Ir aš darau, tipo, privatus profilis. Ir aš toks, tipo, blėt, aš šitėlį lauto dabar žaidžiu, kažkai seifą atidarinėjau, na, tipo, kažkai, tipo, paslapčių gyvo ieškau. Net, jeigu rašai, tai turėk ne privatų profilį. Tai išsidavė, kad tau tik tais išvaizda rūpi. Ne, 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 bet tai... Kas? Ne. O jeigu ten, tipo, parašo panelė, kad nori, aš atėjau, nusigau, ten šiam 5 metų vyras, tipo. Kuris tiesiog apsimeta moterį. Taip, kuo tau blogai šiam 5 metų vyras? Ne, taip, šiam 5 būtent nelabai, bet aš iki šiam su vyrais būnu. Okay, supratau. Jo, taip, kitas dalykas, nežinau, ką mes dar slaido esam pasikūrę, ne? Slaido yra pakūręs. Mačiau neblogų klausimų įkrito. Ne? Ne? Jo. O tu turėjau prikurskyti? Aš per telefą pasijungiau. Davai, daugiau daugiau pasiklausimų. Davai, daugiau daugiau, daryk savo darbą. Gerai. Mes supratom realiai, kad mes daugiau ir toliau nedodom šnekėti. Taip, kad pasiėmėm daugiau ant senas, bet tiesiog taip, taip ir kaip toliau už kadrą, taip ir čia, blėt. Neįmanoma tarp mūsų su Markus įterpti. Mes esam realiai kaip dvi bobos, taip, kurios taip ilgai nesimatė. Draugės, taip. Blet, šiaip bobos, net bobos, nevartotinas žodis moteris. Vartotinas, seniai, bet čia ne tik apie moteris. Taip, boba yra boba, nesvarbu, ar tu vyras ar moteris. Nu jo, šiaip true. Aš kai tavo pastoju siūlų pis šodą su manim ir tu atsakai, va, tu tada boba būni. Taip, nesielk į bobą. Nesąmonę pasakyčiau. Aš tiesiog laukiu momento kažkada, kai aš tiesiog sėdėsiu prie stalo ir Benas tiesiog taip sėdės, tiesiog paims mano alus ir atsigers gurkšnį ir aš tiesiog būsiu laimingiausias žmogus pasaulyje. Tiek tau reikia plėti, pavyzdžiui, tai. Jo, nes mes su Benu dirbam jau apie metus, esam draugai apie metus laiko, bet esam gėrę vieną kartą, porą alaus išgėrėm ir daugiau jis nustojo gerti, mes daugiau nebegėrėm. Ir tu nevarėjai į miestą, kai aš siūliau ir net nesupratai, kad atsisakai savo vindėlio šansą su manim pagerti. Ne, ir jis pavargęs, ir tu anksti kelias, reikia padirbti prie kompo. Ble, tada buvo, buvau irgi, aš visiškai. Va, ten tai buvo. Jo, bet šiaip dar atsiminiau jokingą istoriją, tai Dovi, tu ieško klausimų, kol mes jau žinėjame eterį, nes tu turės skaityti, uždavinė turi šiandien geriausius. Aš. Okay. Aš dar atsiminiau, mes čia dabar parinamės, kelom komikais kai kuriais, ir jie labai parinas tipo, dėl Discordo. Kad Discordas, tipo, kad daug plėtkų, kad pastovi rašo nebūtus dalykus, nes, pavyzdžiui, apie Beną yra parašytas, kur ant tiek Discordas yra nesąmonė. Kad mes kaip padarėm podcastą su Lutska Liepos 1, Liepos 2 dieną mes su Lutska darėm pachmėlą, ten vaikščiam po miestą, gėrėm ir bedarydami pachmėlą vėl prisigėrėm ir vaikščiam aš, Lutska ir Benas ir kažkas sugebėjo parašyti Discordą, tipo, kad parašė kaip tam Benui. Benas vaikšto girtas ponydą taip. Ne, pripysės, kad jo papa. Pripysės, kad jo papa. Kur Benas metus laiko nei lašo alkoholio, nei gėrės, kažkas sugeba parašyti, kad jis pripysės, kad jo papa vaikšto, tipo, žinai, ir tada supranti, kiek Discordas yra nesąmonė. Bet aš esu susidūręs su Discordu dar vaikystėje, tipo. Nes kai net neegzistavo Discordas, aš turėjau gyvą Discordą. Mano mama turėjo grožio saloną Klaipėdui. Tai čia yra pizda, tai kur net tokių dalykų prisilausydavo, kur net aš pats apie save nežinodavau, tipo. Kur ta eina, tipo, iš šulės mergaitės savo mamai papasakojo dalykų apie mane, jos nuėjo į kirpyklą pas mano mamą ir tada mano mamai papasakojo. Bet tokių blė dalykų, kur net sunku patikėti logiką, tipo. Kur mane mama pasigauna vakare ateina, sako, o tu žinai, ką man pasakė, braškė 324, nes irgi slepia vardus, kas pasakė, tiesiog neįvaizdavo. Sakau, ką pasakė? Man sakė, kad tu visą pakelį per dieną cigarečių surūkai. Sakau, mama, bet man 12, na, kas tu, blėt, Šustauskas, na, tipo, kur, kaip tu nepa, tu turi užuos, blėt, visas pakelis per dieną, čia yra labai stiprus kvapas, tipo, žinai, kur, siok, tipo, kur mama ryte tau daryti mietų ar batus, jo, pala, cigarą parūkysiu, na, tipo, čia pastebė turi visą pakelį per dieną surūkyti, reikia nuo stinių ryto pradėti rūkyti man, tipo, jau prieš pamokas, tipo, žinai, prieš viską, blėt. Ir tokie šūdai tikėdavo, žinai, kur. O kiek surūkydavai realiai? Blegokius du, bet su namų raktis paėmęs taip ant pagaliukų, kad pirštai neprasmirstų, tada dar įtrindau į medžių žievę. Bet... Dar iš šikną susikišdavai prieš tai paskai istoriją apie tai, kad nesmirdėtų nuo rūkimo. Prikint pavostai, nu bent rūkalais nesmirdo. Blet, aš nežinau, rašiau pasakas kaip podcast istoriją, bet būna momentas, kai pradėjau rūkyti jau namuose, taip jau 15-16 metų, ir rūkydavau kambarį naktį pro langą, bet kambarys vis tiek prasmirsdavo rūkalais. Tai pradėjau gauti alternatyvų, ką daryti. Tai sugalvojau, kad reikia man rūkyti pagartrukių virtuvį, bet kai pasilenkęs, taip rūkai irgi prasmirsta. Ir mes turėjom namuose tokią didelę indukcinę plytą, bet tai buvo, nu, nežinau, kodėl tokia didelė, kaip blėt, atrodo, mes tipo ne šeima buvom, o restoranas, nahu, tai buvo realiai labai didelė. Ir aš vieną kartą sumašiau atsisėst ant tos plytos, taip pagartrukiu, taip sėdžiu, rūkau cigarą, rūkau ir tipo pys, nahu, įlūžtų, tipo tiesiog atsistoju ir visa plyta tiesiog suskilus, lūžus į vidų, yra dvi nakties, už 5 valandų mane mamai mokyla, žadant turi pusryčius daryti, tipo. Ir aš galvoju, ką daryti, kokią atmasą sugalvoti. Tai aš tiesiog visą vakarą nemiegojau, visą naktį nemiegojau, galvojau atmasą ir sugalvojau tobulą atmasą ir mano mama patikėjo. Aš pasakiau jai, kad nebuvo laisvų puodų, aš naktį norėjau išsivirti koldūnų. Ir sakau, pasiėmiau, tipo, didžiausiams turėjom tokius zepter puodus, plieninius, tokius sungius, tipo. Ir sakau, aš pripyliau pilną vandens, kalbėjau telefonu, sakau, sukausi, išslydo iš rankų puodas, paleidau, krito ir sudaužė, tipo, tą, žinai, plytą. Ir mama tokia, ai, nu, okay, gerai. Taip, okay. Žinosi, kaip naktį miest.
Jo, tai va, atrengi klausimų. Jo, buvo vienas, ne vienas, buvo daug gerų, tai pradėkim nuo kaip susiras berną. Man 25 metai, niekad neturėjau berną, nuo ko pradėti, mama sakė, kad esu labai graži. Uf, pirmiausia... Pradėsim nuo to, kas aš užduo šitą klausimą. Jo, kas užduo. Bus lengviau. Ne, ne, ką. Kaip susirasti berną. Jo. Aš nežinau, vartoti alkoholį, nešiot iškriptę ir rinktis į barus, kur ateina vyrai plus 35 metų, kurie tiesiog ieško kompanijos, taip, ir susirasti berną, vyresnį vyrą, tiesiog aš manau taip. Paprastai, kad tiesiog sėkmės formulė, va, tai va. Kaip tu, Benai, jeigu ieškotum berno, kaip ieškotum berno? Nu, nežinau, manau, eičiau į live renginius, podcastus visokius. Eičiau į parikų žiūrėt. Eičiau... Gerčiau daug, tipo. Ir... Ble, gal tu nori surast berną iš tikrųjų? Nes aš norėčiau, kad taip darytum, ką čia varėtum. Kaip tu dovi ieškotum berną, jeigu padarytum eisti surast berną? Aš jaučiu, kad jau Tinderis jau ten yra praskrolintas, jau nebeveikia. Jaučiu jo, barai geriausiai. Ne, iš tikrųjų, žinot, kad barai čia galiu pasakyti formulę. Taip, reikia nenorėt, taip, berno tada susirasi, taip, reikia negalvoti. Bet tai čia tas pats, kaip yra, kai žiūri laikrodį ir laukia, kol pasikeis minutę ten iš 18 į 19 ir žiūri, niekad nepasikeičia. Bet vos tik nusisuki ir atsisuki atgal, jau būna 19. Kaip su tavo postais. Bet šiaip kalbant su tuo laiku, tipo, jūs nesat pastebėję, kad namuose kalbenkės pisa proto. Tu atsistoji, rašo, 2 minutės liko ir tiesiog 15 minučių nebėjo. Kiek pagal jų, blėt, laiko skalė, tos 2 minutės trunka, nachui, ten, blėt, kas gamina tas kalbėjimas, šuo nesąmonė kažkokia. Čia šunų amžių. Nesąmonė, rimtai, tipo. X7 reikia. Čia šunų minutės. Ir dar tokį kitą realai, tipo, dalyką atsiminiau. Jau nebūna, kad jeigu rytį užsikaičiat kavos arba įmetat kokį tipo duonos į tausterį, laukia, kad blečiai kartai tikrai neišsigasiu, nako. Ir tipo būna, tik suka, tipo, aš visą laiką pasigaunu, to žinai, arba tai nuko, tas kur tik būna, pasigaunu, tipo, niekaip neina, tipo, neišsigas. Gerai, kitas klausimas. Ui. Ne, tai nepasakėm, kaip surasti dar. Jo, kaip surasti iš tikrųjų. Gert, nešiot iškriptę ir, okay. ir tada jau... Į pareigos live. Jo. Ir nenorėt su Vaidu Bomano draugauti, žinok, yra bernų, kurie yra ne tik iš vaizdus, bet labai faini. Benas, okay. Pavyzdžiui, labai... Gerai. Yra Benui pasiūlymas negerti iki Ukrainos pergalės. Ar in, ar out. Geras. Mes buvom kalbėję, kad jeigu Ukraina laimės, kai laimės, Ukraina išvarys į miestą pripis su visais. Buvom taip kalbėję? Buvom? Buvom. Nu šiaip, na, šiaip man gerai, sakęs, kad jeigu šiandien nelis pripysiu. Nesakiau taip, bet nelijas. Nesakiau taip. Sakiai, bet. Jo, čia to, iki ko to įdaisim, taip. Nu, jeigu viskas, jeigu žadintuvo pirmo atsikeliu, tai aš pripysiu šiandien. Jeigu bendra atsikeliu, viskas pripysiu. Jeigu neįsigasiu, dabar kai tausteriu, blėt, išliks duoną. Įdeda duoną ir šotuką įsipilna. Bet šiaip nice, taip, aš manau, kad taip, jau vienas toksai tikrai, kur, jeigu kažką čia vest, nežinau, ar tikrai tai bus, bet kai tai bus ir tikiuosi, kad tai bus labai greit ir kuo greičiau, tai tikrai apsvarstysiu šitą variantą. Okay. Gerai, tęsim toliau, važiuojam. Kitas klausimas, nuomonės apie nude siuntimą. Ar esat gavę, ar esat bandę? Aš turiu savo nuomonę apie dikpiko siuntimus. Man yra buvusi situacija kažkada, kad man taip buvo pana atsiunčia fotkę. Dikpiką pana. Man yra tokia situacija buvus. Ne, man buvo situacija, kad aš tiesiog gaunu nudzą iš panos, tokį erotišką, gražų, ten gražiai patiktą, ten prie tolikinę veržinę atšvietimų suskonu, tipo, nu išdirbtą fotkį. Ir tada man sako, nu dabar tu kažką gražaus atsiūsk. Ir aš jį tiesiog numečiu Žalgirio geriausius epizodus, tipo, nu, žinai kur, ką aš esu, bibi fotkinti, žiūrėkai, tipo, panos tai moka gražiai nusifotkinti prieš veriojo, tipo, elegantiškai, tipo, bibi fotkinu, aš tipo fotkinčiu su bibi nebent, jeigu nu, turi būti labai svarbių faktorių, pavyzdžiui, kambario temperatūra labai svarbu yra. Tai labai šilta kambarį turi būti, kad viską normaliai. Apšvietimas labai svarbu yra. Aš tipo, jeigu norėčiau, aš tipo, siūs kažkam dikpiką, aš būčiau pasidaręs nebent su profesionaliu fotografu studijų. Jaučiu, taip pat per iPhone, per portrait fotkinį. Ne, ne, su 0.5 kamerų, tai iš apačios. Ne, bet šiaip pagalvojau, nu, penio nuotrauką, nu, jinai, aš esu per porą kartų fotkinę, nes jie toks žiūrgoja, nu, aš net nebenoriu su penį žiūrėti patos nuotraukos, taip, aš žinai, kur... Aš tai negaliu siūsti, taip, nes neleidžia daugiau nei 2-5 megabaitų. Rezoliucija per didelė, na, kaip būtų. Tai jo, šiaip aš tai manau, kad jeigu
bičias moka nusifotkinti gražiai su openį, tegul siunčia. O panos, tipo... Leidė, ne? Panos, manau, tegul siunčia, bet turi siūs tam žmogui, kurio labai pasitikė, tipo. Bra, Markai, jis dar... Šiaip aš patikimo žmogus. Ar galėjai pagalvoti, tipo, čia tavo bus karjeros viršūnė, tipo, jis nesi prie žmonių ir paskasi savo nuomonę apie aerofotą. Žinai, tipo, tavo, tipo, tip klasiokai, draugeliai, tipo, ekonomistai, teisininkai, ble. Tipo, jie ten sako nuomonės apie statymų reformas, tipo, apie... Ir aš gaunu jų mėnesio algą, nes tiesiog papasakoju apie Bibio fotkintą. Ja, tiesiog papasakoju, aš tam manau, kad bičiai, tegul siunčia tik pikus, jeigu moka nufotkintą, mergo, tai manau, kad visos tegul siunčia visą laiką. Aš nežinau, jeigu daryčiau studijų fotkę su fotografu, su dikpiku, ten fainu padaryčiau. Ten, pažiūrėjau, tu tiesiog varlytį uždėčiau. Žinai, ką, žinai, kas būtų gerai, tas tequila sombrero. Ja, ja. Na, sėra tequila. Ne, aš uždėčiau tokias dvi kytės, kad penis mano būtų kaip nosis, atrodytų. Žinai, kažkieno tiesiog... Kodėl, na? Ką tu reikia? Kodėl kaip nosis? Taip pat pinokis, ane, didėja, kai daug meloji. Kai merga meloja, tau didėja. Kai merga sako, o koksai didelis, kaip pažiūrėjau. Gerai, tęsim tada. Žiom. Ne, stabdom, na. Stabdom, viskas ryšom. It's a wrap. Gerai, Bernai visų bliūkštą ką daryt, bet Markis kaip ir atsakė. Kaip? Bernai visų bliūkštą ką daryt. Bet labai problemas turim rimtas spręsti. Neniūkin, blėt. Neniūkin. Grinai, blėt. Žinai, ką daryk? Nepagalvok prieš aktą, kad Ble, gal nestovės, nes tada penis būna jo, nestovės, ja, žinai, kur, nes taip yra, man, žinai, kur būna, jo, kur tiesiog overthinkinimas yra, tiesiog, man būna, jeigu važiuoji taksio su pana namo ir galvoji, ble, jeigu neatsistos, taip ir tas, ja, tas ble, penis... Markas nuo širdžiai mano, kad reikcijos problemas galima komunikaciją su apimpalu išti. Taip, jisai mano, kad čia mis komunikacija įvyko, tiesiog, nesusipratimas, taip. Toks jisai, kur negavai mylus, seni? Grįžta namo, sako... Viskas gerai, sen, nesiparink. Biški bombinom šį kartą, biški bombinom, bet kylinsim kitą kartą. Ne, blėt. Čia publika lėva buvo. Ja, čia lėva publika buvo. Blėt, šiaip būna momentų, kur tu būnius bananai eini į tūlį kartą, tai pažiūri, penį, taip, senį, nu davai, kylam. Ir penis, aš žinai kur, blėt, dai pamyšti ir mėgoti, na. Ne, aš jiems ramiai, aš ramiai, sen, aš ramiai. Nelysiu, durnas, nelysiu. Tu davai, Lenam, dar hitsų paimk. Ne. Ne, rytoj. Aš to kostimo nesivilksiu. Aš to nesimausiu. Ne, aš su šitą gandongį niekur neįsiu. Niekur aš neįsiu, bre. Aš su šito alhatui būnu viskas, man. Max, ką galiu pasiūlyti. Penis sako, pats normalų mėgstinį džempų užsidėjau, kur man gandongį atrodo. Davai, dok man tą mėgstinis, na. Gerai, važiuojam toliau. Gerai, Benai, jei turėtum galimybę auginti plaukus, kokią škosiną nešiuotum. Jeigu turėtum galimybę. Aš visą laiką turiu galimybę. Turkish hairline. Kokią šiaip pistum škosiną, turėtum žiauriai gerą plaukotumą, ne dezertiruojantį. Aš norėčiau visą laiką svajau garbanotus turėti plaukus. Visą laiką. Labai man patinka, man labai gražu garbanotus. Bet seniai mes galėtume tiem aštuoniem plaukam ant to galvos lygusiem pis cheminį garbanavimą. Kas čia būtų kempinė? Panaudota kempinė, ta, kurio išmetimui, bret, jau nuzulinta visą tipo indų. Ne, netrodo, žinai, būna, kai žembo siūlas, išlenda tu siūlų garbanojo siūliuką. Tiesiog prieitų koks nebukas, ups, nudegintų. Viskas baigtas mano garbanos, bret. Durnas, na. Gerai, tai kokia, tai garbanuoti, man gražu. O grotum su bosinė gitarą? Ne. Nebūtum garbanotas? Ne, per geišką. Tai, bosinė, okei. Okay. Bosinė, okei. Okay. Ne. Akustinė geišką, na. Gerai, fuck, marry, kill. Sigel mes kino Dovilę. Ir Dovilė nėra patikslinta, galim bet kokią Dovilę sugalvoti. Blėt, Dovilė? Aš nežinau, nepažįstu jokios Dovilės savo gyvenime. Iš Nežinau. Aš jau pasakiau prie vieną, per ką mes per komandiruotę sakėm, kad šitų chuinių neatsakinėjom, nepamėm. Ja, bet fakt, Mary Kill labai atsibodęs dalykas, ja, iš tikrųjų tai. Visas kilna. Nes realiai žmonių yra planetai per daug ir čia galim pereiti prie kitos temos. Per trumpai nuo klausimų padaroma tokio fibre. Realiai planetai per daug žmonių, tai visi kill Mary fuck eina ant kill, nes to, kad tiesiog reikia tausot gamtą. Tai yra natūralu. Yeah. Ir dar kas yra labai gerai gamtai, kad jūs neturėtumėt vaikų. Yra labai gerai. Ir mes su apie Margus... Aš šiaip, pavyzdžiui, jeigu pamatau visus pasaulio žmonės, tai aš visą Rusiją kill, bet Putin tai fuck, nahu. Bet taip stipriai, nahu. Taip, žinai, be vazelino, be lubrikanto, be nieko, nahu. Tiesiog, ant sauso, nahu. Nes tu pagal jų kultūrą paaiškintum, yeah. Jo vietą jam, kuris yra.
Gerai, yra klausimas dar šiandien, šnekėjom, kai valgiam. Neturiu ką veikti, noriu daryti verslą, pasidalinkit idėjom, reikia įkvėpimo. Ble, seniai, gali pageiminti, nebūtina, kad neturiu ką veikti verslą. Ne, nu, bet reikia verslą idėją sugalvoti. Kaip buvo klausimas? Reikia verslą idėją. Čiuos nori daryti verslą, neturi idėjas, sugalvokim verslą idėją. Davai, verslą idėją. Tu buvai šiandien sugalvojęs. Gerai, seniai, pasakysi. Gali patikslinti, vienaragio reikia ar regular? Jo, kad skeilintų, ar gali būti tiesiog? Aš tai manau, seniai, kad tiesiog padaryk taip, pasimk, suskurk gerą, fainą, gyros receptą. Ir nugalė kombučią. Jo, sukurk funky pavadinimą, gražią skarbankę ir tiesiog parduok gyrą vakarų Europos rinkai. Nes man rodos, kad gyra, vakarų Europoje yra nuvertintas dalykas, neparagautas. Aš manau, kad galėtų būti pragištas gyra dalykas kaip alternatyvi rinkas. Bet reikia tada gero pavadinimo. Nealkoholinis, kaip tipo, kažkas pakitalas, kas nenori kolos, nenori nealkoholinio laus. Jeigu padarai gyrą nežiūri saldžią, aš manau, kad eitų ir vakarų rinkai šalta. Jeigu tu sėdi Ispanijoje, pležė, tipo, ir pasiemi šaltos gyros, tipo, nu žiauris. Ne, paleis, ne. Turi sugalvot pavadinimą, tipo. Nes karačia, čia yra gyra yra, žinai, kas Eastern European kombučio. Aš žinai, ką daryčiau, kaip būtų... Palangos kombučiai. Jo, palangos kombučiai. Nido, visi kombučiai geria. Bet gerai, tada reikia pavadinimo. Kas, kaip gira, tipo? Gear, tipo. Gear. Angliškai tiesiog. Gear. Gear, gear. No. Gear. Top gear. Ar apyčiau gira vadinus Radžiu tiesiog? Richard Gear. Richard... Richardas gyro veidą. Jo, ir gyro veidą. Richardas gyras aš. Aš pats ponas Richardas gyras. Taip, aš lietuviški vertimai. Sveiki, aš Richardas gyra. Každa buvo vienam lietuviškam filme ir seriale Officer Down išvertė pareigūnas Daunus. Jo, taip pat. Tai realiai taip yra buvo, tai čia kažkas panašaus. Taip. Nu, tesku. Ok, kokių pramogų trūksta Nidai, kad pritrauk daugiau žmonių? Mm. Dar daugiau, blėt. Tikrai trūksta. Aš, tai, aš manau, kad aš... kartingai bairis būtų. Kill. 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 Gerai, kokie dar... Gerai, kokios tu esi vietinis tą gyvenimą, ko tau yra trūkę Nidui iš pramogų, pavyzdžiui, vasaros metu? Nieko netrūks. McDonald'o, ne? Jo. Būtų gerai. Gal live podcast'o dar reikia? Nidui McDonald'us. Podcast'o Nidui reikia? Live. Podcast'o daugiau. Ne, tiesiog Nidui reikia podcast'o. Turim, kas savaitinis podcast'as Nidas turim. Lema, Nidui iš pramogų, kas dar galėtų būti? Luno parkas, na, atrakcijos. Kriaušių daugiau tiesiog. Vieną tą kriaušią visas Nidas. Yra kriaušią Nidai? Yra, yra. Lema, vakar Palangoje jau 6 ryto ir buvo kriaušė. Bet ir... tiesiog papasakai, ką tik ant kiek turim, tai žiūri savo renginius, blėt. Vakar jau Palangoje 6 ryto. Rytoj, oi, šiandien laivas man. Gerai, atsiprašau, šiaip ne 6, trečia. Ne, bet nebuvau labai girdas, jau užsisėdėjau su draugais, pasikalbėjau ir žiūriu kriaušę ir piso jaunimėlis ir piso 903. Ir aš priejau, sakau, hebra, aš įpysiu daugiau, jeigu duosit 5 centų. Tiesiog praskipinai viską ir nuėjai tiesiai į savo karjeros pabaigą. Tiesiai. Ir aš priejau, ir viena mergaitė taip išsitraukė iš jų hebros, man davė 5 centų, aš priejau. Ten padariau apšilimą, prastampiau, padariau... Bile, kaip tu turėjai atrodyti jakingai, koks tu senis jiems turėjai... Bičias prieš pizdamas įkriaušę apšilimą daro. Čia wow, prasidėjai... Ne, bet apšilimas buvo... Galva, tada fleškelį įstraukiu į pisau paragurušinio dėktinės, jį buvo tiesiog apšilimas. Ir pisau į kriaušę ir įmušiau 8-8. Ir tokie žiūrimai sako, gražink 5 centų. Sakau, blėt, neturiu, sako, pervės ir pervedžiu 5 centų. Nu, blėt, bičias, kuris man tai sakė, jis buvo ką tik 903 įmušę, aš norėjau su jo kautis. Aš realiai 5 centų atgal įmečiu prisivedą, taip atgal, tiesiog nes jie permušiau kriaušės. Dviejų žmonių geroj kompanijai, draugystėj, būna taip. Vienas gražus, traukia panas, juda, kitas tiesiog draugas. Kuris iš jūsų esat jūs? Aš tikrai, aš 100% tiesiog draugas, aš esu, blėt, taip, margas, tiesiog, aš galiu su kie noriu panas šnekėti, tai teis margas, taip, viskas, na, panas, taip, tiesiog panas su margu šnekės. Visą laiką, blėt, visą laiką. Ir net dėl to, kad gal nenori, blėt, su jo šnekėti, bet margas ant tiek, taip, intensyvus, prieina, kad nebeįmanoma ištrūkti. Taip, neįmanoma, ir pradeda, žodžius, ber... Ir jinai tiesiog sėdi ir su jo šneka, čia 100%. Tikrai, draugas. Nežinau, aš tas draugas esu. Ne, pizdabolas. Benai, Markai, jeigu turėtumėt gyventi pagal filmo scenarijų, kokį filmą pasirinktumėt? Bad Boys, blogi berniukai, mes būtume. Taip darytumėt. What you gonna do? Blėt, mes nesam pakankamai fiziškai pasiruošę blogiukus gaudyti, žinok, tą prasidėjus. Sen, tu durnas. Mūsų Bad Boys scenarijus rodo taip, kad mes tiesiog prieinam,
pagauna blogiukas, atsisuka, tiesiog pisa tau bankė, pisa man bankė ir neblogi berniukai būna mėgantis berniukai. Nerimtų manęs, bet nesąmonė, aš nekai, bet dabar visi galas, kad čia rimtai mes sakėt. Jeigu mano lirbėjai. Filmo scenarius būtų, tai aš norėčiau gyventi kaip Rudokas prie Zero, kur su halatu visą dieną tiesiog grįžti. Ble, o koks, kaip manai, Peaky Blinders? Ne, nesu gerai, bet kodėl aš kietus galvoju, nu mes nesam kieti. Reikia kažką realistiško pagalvoti. Nežudyk Strazdo Gesmininko. Nesu matęs. Ja, pamiršau, kad tu nelabai šiaip skaitai žiūri normalius filmus. Nes mano dėmesio sulaikymas 7 sekundės yra, aš galiu. Ja. Man jeigu būna tik tokas 3 sekundžių, man jau prilgas, aš negaliu pažiūrėti viskas. Ja. Bet aš sakau, aš tai būčiau Rudogas. Aš manau, kad mes Kuprotas kalnas. Bletą vakarą vieną buvo, kad aš su Benu turėjau mėgoti. Ir žiūrėjau, keista buvo, nes mes taip su Benu, aš buvom nidoje, žinai, visur kur būnam, aš laik stengiuos, kad turėtų atskirus kambarius. Nenoriu su Benu vienam kambarį mėgoti. Ir gavosi, jeigu nuvažiavom vieną sodybą, ten padirbėti prie vieno tokio projekto ir gavosi taip, kad mes einam į savo mėgamą vietą ir mum rodo dvigulį lovą tiesiog su viena kaldra vosne. Ir taip sako, jūs šitoj lovai mėgosit. Ir aš taip, nu gerai, teks su Benu mėgoti. Ir aš atsigulu, skrolinu ir jau padėjau telefoną, taip snaudžiu, nusisukęs, atsukęs nugarą. Ir Benas kažkodėl Betriuskių mėga, aš nesprūdau, kodėl dėl, bet... Nu, jiems sakė, jis nori, kad kvepuotų. Aš nežinau, dėl, kas kvepuotų. Jo, ir žodžiu. Jo, ir žodžiu, jisai guli, lau, ir aš tiesiog snaužiu. Ir aš gudžiu, tiesiog taip dar toks garsus, žiūrėkite, toksai... Ir aš tiesiog vieną, kad išgirdau, galvoju, okei, pohu, nieko nesakysiu. Ir tiesiog toliau... Ai, nem. Ir žinu, tu kur atyčiasi iš manęs šiam, blėti? Ir aš atsisakau, jis jau taip toks atsigulės. Ai, nem. Blėti, jau geriau knarktų, mahu. Taip, aš tikrai, kad sapnavai tiesiog, kad baltų. Tu knarkiai, blėti, ir aš planėjau išmigau visą naktį. Pamėgink atspėt, ką Benas, apie ką mąstė. Ką Benas mąstė? Ką galvoja, kad tokį garsą skleidė? Jau čia įsivaizdau, kad... Sapnavo, kad tiesiog alutį geria. Man ras, aš kaip meškutė medo, taip iš to. Aš tai manau, kad jisai... Ne, arba slatai sapnavo, kad veipina saldurį. Ar būzinį. Jau. Ir man atsitiks tais dūmais. Atsitiks, kaip Benai stoks per sedų, saip daro, čiakau. Jūtų, kaip bandas. Čia hipotetinis, ar ant kaktos parašytas body countas, ar ant kaktos parašytas bibė ilgės. Oi, nežinau, tu prasme. Man šiaip... Aš nenoriu, ant kaktos niekada man parašyta būtų. Ne, bet reikia. Aš renkuos mirt, na. Yra toks. Aš jau geriau mirsiu, negu suskaičiu man kaktos. Pokui, kad tas skaičius reiškia. Gali su skarelio vaikščiu. Šitą koruostę varai kažkur skris ir tau čia parašyta. Bet žinai, man kaip ir būtų pokui ant kaktos penių ilgis, bet tiesiog 13 nelaimingas skaičius yra. Aš norėčiau su 13 vaikščiu su nelaimingu skaičiu. Ką imtumėt mergą dešimkę ir nemoka pistis, ar merga stiprų ketvertą ryžą, batalieną, pisa šimtą pistą. Tu uždai, ne? Nu, sakai, tai... Nu, arba merga dešimkė ir prastai pisasi, arba merga ketvirkė ir achujanai pisasi. Aš nevertinu skaičiais chujnečio. Kam tu prašai, kad tu klausimų uždavinėtų? Ko tu tikėjais, kokį klausimų? Aš humanitaras, esu man skaičiai, aš netikiu skaičiais. Benas tikėjasi mėgstamiausiai knygų. Aš tai manau, kad sąžininkas žmogus būtų svarbu yra viskas. Taip. Dušė, svarbiausia, dušė. Kad pasiekso, kad koks buvo, kad kitų mėgį nenupysintų tavo piniginės ir pašalų dėkų. Realiai, tiesiog tas svarbiausia yra. Einu kad nereiktų liet plot visą laiką. Gerai. Amžiaus limitai moterims. Unlimited. Dugnas nėra... Mes unlimited esame. Blet, aš dabar su limitu tokį turėjau įdomią situaciją, nes aš kai buvau Italijoje kalnuose vienas, galvoju, nu, pasikursiu Tinderiuką, pažiūrėjau, kad kažkai per žuvytės plaukėjo, ne, tam miestelį, tipo, ir įsijungiau Tinderį, žinai, ten kažką pažiūrėjau, bet ten matau, kad reikia pinigus, blet, mokėti, tipo, dar kažką, tai susimokėjau. Bet žodžiu, ir tada grįžtų į Vilnių ir galvoju, nahu, nereik mano Tinderio, tipo. Ir galvoju, bet dabar man jaučiu žmonės mato Tinderį, kokybė dabar čia nėra, nu kaip deaktyvuoti akauntą. Galvoju, ai, tiesiog pisiu, amžiaus range, tipo, žinai, belie kokį žiaurų, tipo, į viršų ir tada nieks manęs nematys. Ir taip, įpisau, tipo, ten nuo 7 iki 100 maros. Ir netyčia nuo jau vėl į Tinderį, galvoju, bliot, pohu, jūs, tiesiog, 7 metės, 8 metės, 10 metės, jau, blėt, pradėjau svaipinti, tipo. Italės, ne? Jo, tai dabar, tai jau sakyt, viena labai gerai gamina, tai oi, tai blėt, good material, tokia, močiutė, atvarau, pasipik ir nukokas. Močiutės material. Tai jo, su age range, man sako, aš dabar atėjo 7 iki 100 Tinderį esu, kodėl, ir man tinka. Kodėl nusprendai, tai? Ai, tai šiaip. Kad nematytų okay. Manęs žmonės, tipo, kad Tinderį esu, tipo. Nu 70 metų, tai... Nes tau jau nuo 7 metų nebe žmogus yra. Tau jau viskas, ta. Nu, ten jau, žinai, vieną koją grabė, tai pokui, tipo.
Gerai, vieną bičią palikom. Aš tikėjus, kad bičias Markai alaus ar tekilos užsakytis. Jaučiu dabar sėdė laukia, kol atsakysi. Preparas. Ne, toj turiu pasakyti. Palauk, toj turiu pasakyti. Tekilos su agnito šota, žinoma. Bet šiaip mano ultimate combo atėjus į barą, irgi matau, kad draugai yra griti ir Marikas dasivyti, tai mano iš karto yra prieinu prie baro, du tekilos šotai, vienas alus tipo ir aš tiesiog jau žaidime su visais. Nu čia nesąmonė, čia už kiek paimtumėt išiknat, kai Rubenas neatsakinėja dar paprastesnių klausimų. Nu, 2 štukos eurų. Ble, nei daug, nei mažai, realiai, 2 štukos. Šiaip susimestume, manau, čia 2 štukas, nesunkiai. Wow, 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 wow. Palauk, čia mūsų, palauk, 200 yra kažkur, ne? Kiek čia gaunas po čiriką? Bes... Ką? Gerai, davai, kažkas su kepurytė, praeikit kaip klapčiukas bažnyčiai, visok suvykit. Toj toks vienas atsvas, aš vienas užmėsiu, taip pat atsipiskit visi, čia visiems nebus. Na. Kažkas dvacai, mėskite čirką lubrikantą, paimt tiesiog ir viskas dar. Tik jos mane kaip tu Putiną norit. Jo, bet čia noriu papasakosiu, plėtis. Dabar nesak pasakas, Markas, kaip ką, ne, ką tu papasakosiu. Anekdotą papasakosiu, tiesiog. Davai, tiesiog varyk, varyk sen. Pasodina į kalėjimą lochelį, bičio tipo, už finansinius nusikaltimus, tipo visiškai paprastą verslininkiuką, ne mafiozą, nieko, į pasodinį kamerą, tipo, jis sėdi visas baikštus bio, tipo, ateina milžiniškas kalinys didelis ir žiūri į maunas kelnes, maunas triusikus ir sako jam jėkis, tai su vazelinu ar be? Ir sako, su vazelinu. Ir jis išlenda prorodą, sako, vazelinai, atei. Tiesiog tokio. Čia grįžtant prie kličko. Kaip galėjo jis gauti tą kličką? Kaip manai? Čia tiesiog bičias, kuris toks slidus kaip vazelinas. Jam net nereikia vazelino. Gerai, tai nes klausimų normaliai nebeturim? Ar tik vačiu? Nu, galim dar vieną išraukti. Tu gal davi, nori kažką paklausti, mažai kalbėjai, bet... Toj, dar vieną užduoti, tada davai, galėsime eiti prie hipotetinio. Jeigu turėtum stebuklingą rutulį, kuris tau atsakytų į visus klausimus apie ateitį, kokį užduotum? Apie ateitį? Geras klausimas šiaip, nice. Bet mano tai būtų, ar každa propliksiu, ar ne, na. Realiai, nes aš toks tipo kiekvieną tai žiūriu. Jeigu aš tokio paklausiu, apsimyšti iš jo kokio molys. Tai tu nebylas, vieną klausimą turėjai. Tiesiog rutulysiu gyvenu ir jį pavirsiu, taip, na, kuris. Čia aš ateity, ne, čia tu dabar. Nusiimt tą kepurę. Bet Benai, tu sakai, kad ant racogo pisi pilnai plikai galvą. Tai jo, dabar kadangi važiuosiu į Indiją rugsėjų, tai prieš rugint Indiją ir nusiskusiu. O nebus persimo Stambulė, nedyčiu? Taip sukrito, kad 2 dienos Stambulė turėjom, kliet. Nuinu, bam, Benus Garbanotas. Garbanotas grįžt. Kaip tas, bļet, šokės Meškauskas, koks yra Meškauskas. Su toks pareigas. Iškart į šokių projektą. Visas kepurės degina. Su šia galovai ten. Šiaip jau norėjom pakalbėti vieną dalyką, kurį atimtume iš hipotetinių klausimų. Vieną dalyką, kurį pašalintume iš Vilniaus, tipo. Bet ar Vilniaus ar Nidos? Nidos ne, Nida primaržas miestas, tipo. Nu ir Nida. Gerai, ką pašalintume iš Vilniaus, kad būtų geriau, ane? Jo, kad Vilniaus. Ką panaikintume? Arba šiaip, tipo, kas šiaip. Toks gali būti daiktas, segmentas, bet kas, ane? Bet kas, gali būti okay. Tiesiog subkultūra žmonių, gali būti socialinis kažkoks okay. Burbulas ir panašiai. Okay. Aš tai pašalinčiau tokį ąžuolą vieną statybę, tipo. Per daug ąžuolų. Kokį nors ąžuolą iškiršiau, na. Bet aš pašalinčiau kilpinį eismą senamestį, na, buvo tiesiog nesąmonė. O jis ten nesprendė kažkokių problemų? Jo. Aš pamandžiu jam uždais buvo savo problemą. Ne, tasai eismas, taip, kad jis atsirado, spręsdamas kažkokią problemą, ten, kad būtų mažiau judėjimo senamestį ar kažkas tokio, ne? Ble, centras kaip judo, taip judo, žinok, senės. Penktanį, šeštanį, šiai judėsit nesumažės. Taip, iš ne. Ką pašalinčiau Vilniui, nenoriu skambėti rasistiškai, bet lietuviškai ir angliškai nekalbančius bolto vairuotojus, na. Tikrai. Bet tu nenori skambėti rasistiškai, pasakau, bet tipo nacių, na, tai tiesiog, tipo lozunga. Ne, bet tikrai, nu, tipo, užpasakai, tu įlipi į boltą ir tiesiog... Negali pasikalbėti, na, negali pasikalbėti, aš tiek papasako turiu, tipo. Gerai, bet pavyzdžiui... O kas blogai tau, ko, taigi jie nuveža pagal GPS, kas per problemą, tu negali paprašyti, kad sustotų hitsų nusipirkti ar kas? Aš tiesiog negaliu klausytis, na, net rusiškai kalbančios pašalinčiau, nes aš kai sėdžiu boltą, važiuoju ir tai girsiu, pravilnytina lieva. Ir mane taip perzdena, tipo, ta rusų kalba, aš negaliu, tipo. Ir toks žodis, jis rusiai pravilnyti. Yra, gerai viską pasakai. Ane? Jo.
Nepasigaidinai. Aš tai jaučiu, pašalinčiau kalijanus, žinokit. Kalijanus? Ja, visus kalijanus išneišiu. Vilniaus miestas be kalijanų. Bet tuo pačiu metu dingtų ir Aaron Vytas su Giovanni tada iš Vilniaus. Kauno išvažiuoti. Jo, taip, aš tai paspirtukus, nakui, tos kruo, iš vis, tai sako, šudas, taip, yra paskutinis, nekenčiu. Bet davai, tai nieks nebevažinės paspirtukais, taip. Paspirtukus lauk iš visur, taip, iš viso pasaulio. Gerai, dar kitas hipotetinis, ką norėjom pakalbėti. Tai ar visus, ar visus metus turėtum privalėtum gyventi Nidui, ar... Ne. Niekada negyventi Nidų gyvenime. Arba visą laiką turi būti Nidų ir niekur iš čia neišvažiuoti, arba niekada gyvenime negalėtų važiuoti Nidų. Ne, ne tik, kad neišvažiuoti, nes tiesiog turi gyventi, čia yra to namai Nidų. Tu gali keliauti į užsienį, nes šiaip nesąmonė, būtų tiesiog Nidui sėdėti. Negaliu. Kaip? Negaliu, tiesiog tada per lengva, tada per lengva. Nu gerai, gali taip pakeliauti, bet ne daugiau negu dviem savaitėm išvažiuoti iš Nidos. Ir tik po tik į Latviją. Į papę. Jo, į papę. Ir žiemą. Gerai, tu irgi vienis. Nidui žiemą, žiauri liūdna būdavo. Labai. Blet. O kaip praskaidrindavo tą kasdienybę niurę? Okei, okay, tiesiog išvažiuoji. Nu gerai, tau 16 metų žiemą Nidui, ką tu veikdavai Nidui? Tiesiog gerdavai. 16 metų dar negerdavai? Lobletai, jokinga, kad čia Lietuvoje jaučiai reiktų. 16 metų negerdavai? 4 metai iki legalaus amžiaus, kai gali gerti negerdavai. Nesveikas, moksliukas. Aš tai manau, kad tikras lietuvis susipreda realiai bręsti ir daryti žmogum tik po pirmo Jamaikos bambalio vaikystį, tai po kur išgerinai. Kai tu išgeri Jamaiką, apsivėmi vaivorykštėm. Ir gali balsuoti iš karto. Jo, jau gali, jau turi supratimą, kaip čia kas. Lietuvos Seime reikėtų ne ranką ant konstitucijos padėjęs prisikinės, jog Jamaikos bambulė. Dugnuot. Jo, dugnuot prisakyti, prisiekimas jisai būtų. Arba kiekvieną dieną tau, tavo heiteris, ne, žmogus, kuris tavęs nemėgsta, renka tavo outfitus. Arba... Renka tai, kaip tu apsirengsi. Okay. Bet tavo dydžio rūbai ir vyriški ten nebūtų išsipisinėjimo. Bet galėtų parinkti. Arba auklėtoja, tavo buvusi auklėtoja išrenka tau žmoną. Aš tiesiog žmonos norėčiau tai auklėtoja mūti pamatyti. Man jau pofik vakėti. Gali ir pati auklėtoja būti. Bet mano auklėtoja... Mano auklėtoja šiai buvo maladės, tai negu būtų tokia tiesiog, jo, imk Megan Fox. Ir taip, gerai, taip. Bet heiteris, taip, aš tai norėčiau, ne, aš pakeičiau, taip, ar kiekvieną dieną, pavyzdžiui, aš Benui renku outfitą, nes, bleži, Benui parinkčiau outfitą, pizdavot, visą. Nenorėčiau šitą. Kepurytės, aš tau duočiau, žinai, kokias kepurytės nežiot. Tas, kur būna... Be viršaus. Žinai, tipo, kur kepurė tik snapelis, tipo. O, šitas geras, ir toks didelis snapelis. Ponios. Ponios, kur tenisą žaidžia. Ir renkšti tave žiauriai swaggeriškis rūbais, tipo. Suvaizduot Beno su Balenciagom, plėštais džinsais, tipo. Mike Evlet Essentials, tipo, parašyta. Ir tiesiog tokiais demyko ūsais, na, hui. Toks atvaro. Su didžėjaus ūsais, ne? Su visišku Nidos akcentu. Įrašinėjom publiką, ne? Įrašinėjom publiką, nepamiršau šį kartą. Jo, blėt, Pauliau, kai... Tai gerai, zen, čia mums kontentas, taip ačiū. Demiko perdasim. Kur šitas žmogus, jis tai norėjo kokį pusę metų pasakyti, žinai, jis jau laukia progos, jis dabar... Laikiai, tikrai. Kiekvienas, tai žiūriu ir negaliu. Jo, jis nusipiso vieną laus, goja, ne, dar bijau, biškį, dar bijau, dar... Antra laus, Demiko ausų išlikščiausiai lygis pasaulyje. Pasakiau, nakui, viskas kisiu, blėt, viskas, nakui, dabar. Veskit į mane akvinį. Ja. Reikia žmogui daugiau. Kaip? Padarė, du 50 padarė, ką pasakytų taip. Seniu, tu 8.50 padarės, nieko nedaug. Kad tai pasakytum. O, nežinau. Markas sako 8.50, nesuskaičiuoja. Bonkės. Bonkė padarė, Markai, beveik. Kiek 8 ar 5 yra, kiek? 400 tūkstančių. 14? Oi, nežinau, aš tai manau, kad mes galim rapinti iš tikrųjų. Dar kokią nors vieną pisamą bairiuką, ne? Nežinau. Gerai. Kažką. Gerai, tada padarom iš vis wild dalyką, padarom salės klausimą. Kas yra drąsus ir užduos klausimą gyvai, ne prie slaido? Va, žiūrėk. Gerai, vakėlė ranką, mergaitė. O. O, puikus labai gražiai istorija pabaigai. Puikus. Mačiau buvo, bet aš nenorėjau kažkaip traukti pasakyti. Nu, nes ne... tu ir paklausi, jaučiu. Tu ir paklausi, gerai. Labai stengiasi. Iš tikrųjų,
Šiaip gerai istorija. Papasakok, kaip tu atsidūrė, nudėjo, kas įvyko. Jo, mes po to papildysim. Yeah. Bet aš su prehistory gal kaip susipažinau ir panašiai. Tai gerai, gerai. Gan greit. Iš ką pažįsti. Tai šiaip Markas, tai iš Klaipėdos, tai biškai kažkiek žinau, kad apie Marką ir pradėjau open mic'in, tai kažkaip visai susėdavom per open mic'us ir nebūdom, kad draugeliai, bet žinodama vienas kitą. O, nebūdom, gerai nebūdom. Jo, jo, bet gerai sutardavom. O su Benu... No, nežinau, gerai. Su Benu mes ant futboliuko jo pradėjom žaisti futbolą ir su Benu kartu tą vakarą. Vakar, sakiau, dar... perifą, kaip tik vakar pasakot, realiai fulio man šiaip iš vis pradžia, taip pas visai susipažinau ten. Jo, ir smėtame, kad mes sėdėm su Benu, galvojom, važiuojam mašinai, pradėjom kalbėt, žvengiam mašinai, galvojom, lemo, nu, fainiai, mums sekas vaibin, gal reikėtų daryti podcastą, tipo, įrašinėti, ką mes čia blevizguojam mašinai. Ir sakau, bet reikėtų tipo trečio žmogaus, kuris būtų prie kompo, kuris biškį mumis pavaldytų, nes mes būtų tokie jau per žoskį intensyvų, žinai, tipo kažkokio tokio kitos nuomonės, taip toliau. Ir sakau, blemba, bet reikėtų tokio žmogaus, kuris tipo neliptų ant galvos, nes mes jau labai esam bendraujantis, reikia tokio žiauri chill bičio, su geru humoro jausmu, patikimo, fainu, tipo visas labai geras savybės, pas jau, kuris turi dovis, nes turi daug gerų labai savybių, žiauri fainas kietas bičas. Ir sakau, Benui, sakau, ble. Skau yra tos įdomi. Ne, dar iš pradžių mes sakėm, tiesiog pagalvojom, taip, ir po to tu man parašėjo, ten po kelių dienų. Jo, skau, jaučiu, tik tu toksai Dovydas Borusevičius. Ir Benas sako, seniai, nepatikėsi, sako, aš tą patį žmogų norėjau siūlyti. Ne, aš viskai pagalvojau tą patį žmogų. Jo, tai taip, realiai čia yra tiesiog įrodymas, kad Dovis, nu, aфиgenas šį bičias yra. Jis gal atrodo, kad mažai šneka, bet tiesiog kitą kartą darysim. Okay. Taip, tiesiog mes tu nedavėm gerą normaliai prieš pasirodymą, tiesiog per blaivą čia atsisėdai, tipo, literaliai, tipo, tiesiog. Mes tiesiog už žodžius nemokam, mes ir nelaukam. Per daug šnekėtasi. Kur tiesiog... Peržiūrėm įrės, skaičiavom už žodį padauriukus. Toks pradėl, tai va, taip atsirado Dovis Hiparikose, o Hiparikai atsirado irgi, kaip sakiau, kad su Benu važiavom mašinai ir viškos nesąmonės kalbėjom, žvengiam ir tada pagalvojom, kad blėt, būtų baris tiesiog tai rašinėti. Bet buvo labai sunku pradėti, nes pradėti podcastą, kai visi daro, tai jos taip pat tai atrodo kažkas, kad tu blogo kažką darai, kad tu realiai nusikaltimą darai kažką, kad taip pat tu nesąmonę darai, žinai. Pamenai, mes kalbėjom, kad kai tik pradėjom, baisu buvo net žiūrėti, kaip ten sekas tam podcast. Nu jo, bet čia yra durnas mąstymas, nes koks skirtumas, nes podcastų tai gali būti kiek tik nori, pavyzdžiui, kad ir daug yra lietuviškų podcastų, bet aš vis tiek trečiąjį, ketvirtąjį būnu viską perlausęs, kas man patinka, žinai, man vis tiek būna kas pritrūksta kažko paklausyti, to lietuviško konteksto nebus per mažai, ypač kaip tu sakai, yra labai geras metas dabar lietuvių kalbai, nes mes turim labai begalę daug lietuviško konteksto, ko mes neturėjom prieš 10 metų internete, dėl to mūsų lietuvių kalba dabar labai traivina, tipo, yra daug lietuviškos geros muzikos, daug lietuviškų podcastų, tipo, ir lietuvių kalba, nu, tiesiog yra labai gerai transliuoja mūsų šalyje, žinai, tipo, tas yra labai zaibės. O su podcastais, manau, kad kiekvienas komikas turėtų turėti savo podcastą, jeigu nori, nes... Ne, Markai, nesakyk taip, na, mums ir taip sunku tas peržiūras ten rinktis, blėt, ar pridarys talentingų žmonių, taip omnieks nežės mūsų. Bet vis tiek, tai lygau savo nuomonės. Kad visi darykit podcastas, kebra, taip, aš šiaip. Aš manau net ne kad komikas, aš manau, kad kiekvienas žmogus šiaip. Ne, aš manau, kad jeigu prie stalo sėdi, prajuokinai šeši žmonės prie stalo, jau gali daryti savo podcastą. Aš manau, kad tai jau esi vertas. Čia yra, taip, jo, pirmas ženklas. Tai jeigu nedarysit, gali depresija būti. Tai darykit visi. Podcastas. Ir aš manau, stalą reikia išrinkti, reikia repinti. Jo, padarom stalą ir viskas. Bet yra jau tamsu, tai aš nežinau, bet kurį išrinkam stalą? Kuris labiausiai patiko? Tas visai nieko yra stalas, bet jie ten gerai sėdi visai. Nematau, blė. Ne, palauk, blė, aš nežinau, ar tai tikrai padės, bet... Ne, nikuja nematau. Davai, tu mūsų esi šiandien davai, lyderis. Stokis, atstok, pažiūrėk, nesimatys, išrinkti stalą. Man taip patiko tas stalas, kur Liuksą rodė ir apie Paul Demiko ūsas, labai aktyvus buvo tas stalas. Geras, geras. Šiaip yra tas, jo. Geras, Liuksas, biškai trūkdė mums. Darom tą stalą. Maloniai trūkdė. Jokauju, aš netrūkdė. Gerai, darom, palauk to. Blet, mamai pradėjau skambinti netyčia, palaukit, skambinu Indrėjai ir tada šitas stalas, jums pasisekė. Jums. Jo. Galima kaip tarėmės padaryti. Tai jau už kiek laiko bus? Dabar? Gerai. Blet, tai va. Man mama skambina kitą liniją dabar. Alio? Oi. Taip pat padariau kaip su Paulius. Dabar du žmonės jau surato ir vyksės. Gerai, mes darom? Darom. Ne, gal. Va, prašau, už tai, kad buvo geras stalas, mes jums naudojame šampano butelį tiesiog. Prašau. Jo, ir tiesiog. Jo, buvo fainiai. Kad... Ir šiaip buvo visi labai fainiai, bet Utenos Raller nedodam tiek pinigų, kad visiems butelį galėtume nupirkti. Tai labai gaila, bet dėkojam Utenos Raller vis tiek, kad yra mūsų partneris. Galim pasakyti, dėl ko laimėjom, nes va, mūsų yra bičas, va. Liuksas, ponas Liuksas, va, gimė kličką vieną naują. Gimė kličką. Paplojam Liuksui.
Ir aš manau, kad jūsų stalas jau gali turėti savo podcastą iš tikrųjų. Jūs jau tikrai esame verti. Tai gerai, ačiū visiems, kas turėjo pasiklausę mūsų nesąmonių. Pakalbėjom, paplevizgojom, tikiuos patiko. Iki kitų kartų, iki kitų pasimatymų ir viso.